Топ-спорт. Казино «Лущимо автоматы». Топ-спорт. Лази вас. Топ-спорт. Стало лошивой. Топ-спорт. Рулетки. Топ-спорт. Несейтингас, лошимас гали сукельки приколсомибе. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki visi mėly ir mylimi NBA fanai, su jumis laida apie nealkoholinį švyturio alų, sporto laisvalaikio prekes parduotuvės sil.lt su kodu 3GUS15 ir NBA krepšinį pavadinimu 3GUS2. Aš Jovaras Kanas, čia mano kolega Rytis Šiniauskas. Ir apie kažkokius padažus dar šiandien. Ir tikrai taip, 3GUS15 galioja ne tik sil.lt, bet ir candyman.lt. Nieko negaunu už šitą reklamą, tai yra mano mylimo bičiulio padažiukai. Lietuvoje užauginti ir jo rankomis nuraškyti pipirai, labai labai rekomenduoju, nueikite į candyman.lt, suveskite nuolaidos kodą 3GUS15 ir nusipirkite aštrių padažių ant kiaušių ir ne ant kiaušių dėliotis. Vištos kiaušinius siūlyčiau labiau tos aštrius dėliotis. Ok, Rytį, kaip savaitė? Nebloga savaitė, buvo balsą biškį praradęs, buvo iškilus grėsmė, sakyčiau, vėl mūsų laidai, bet atsistačiau per porą dienų. Šitie už kadro jau tikrai būtų sakę, kad viskas, kad aš kaltas kažkaip būsiu, kodėl žvakės neuždegė jo, varai čia mane parino visą laiką, kad žvakė turi uždegti dėl visų laidos nesėkmų. Kažkas man yra pastaraisiais metais, kad kažkur aplink balandį ir gegužį pastoji būna balso Geri pradingimai. Geri vitaminus. Geriau kažkokius ir vitaminus, ir nežinau, liktai, vat, ir ten arba tėlė su medum, išgeriu dar kažką tais, bet man yra momentas, kad pavasaris atšylo orai, būna balso dingimai pastovus. Atsimenu, praėjusiais metais Majamio ir Bostono kažkurias rungtynės naktį komentuojant dingo balsas vidury antro kėlinio ir antrą pusę komentavau kaip Alhašas ir paskui Phoenixo Dallaso Game 7 tai jau komentavau taip tarsi būtų 8 britvos į gerklę įvarytos ir reikia po Dončičiaus stebeko kažką surėkti ir būna tai yra Lukos magija, mėly žiūrovai Ir nežinau, kas man yra, bet gal reiktų išsitirt, daktaram pasirodyti. O arbatėlės su medumi, visi kita. Daj, kaip buvo, galbūt, candyman.lt padažai su kodas. Nemanau, kad padažai šitą vietą gelbėjo. Aš turiu tokių pastilių, gelo revojus, kurios balso stygoms yra, bet čia, aš nežinau, ar tai yra balso stygo problema, ar alergijas kokias pavasarinės, ar kas. Nu, žinai, kai neišsityriai pats savo, kai diagnozės rašai, labai blogai būna. Tai. Bet šį kartą lyg ir išvengiau to Matau, praradimo. Taip pat noriu pastebėti, kad esi pats šviežiai po kirpyklos. Vakar nuskuto šonus ir galą. Nusprendėme su kirpėju palikti šitą daiktą ant priekio, tik tai šonus galas tvarkyti. Ir sakiau, kad kai grįšiu kitą kartą, jau tikiuosi bus geriai orai, tai tiesiog skusim čia pirmu, čia antru ir gatvės, prie gatvės stiliaus grįšiu. Ok, supratau. Kaip pats? Darbinga gan savaitė, darbinga savaitė, bėgiojau, prieš laidą dabar buvo mūsų ketvirčių ten apžvalga, po laidos galbūt grįšiu su bendradarbiais išgerti alučio. Šiaip gera savaitė, esu geros nuotikos, tikiuosi per laidos laiką nesubjurs viskas, bet gerai viskas. Kaip tik Žalgiris su Makabu tavo nosis įjungė? Pradėjau mažiau panikuoti dėl to, kad mirštu, galbūt nemirštu, žinai. Vėžių mažiau turiu šiuo momentu savo gyvenimą, galbūt net nėra, gal nėra ne vieno vėžio. Žalgiris, sveikinu Žalgirio fanus, puikus. Neskrisi į Müncheną čarteriu. O yra Žalgirio fanų lėktuvas bus? Aš nežinau, aš ten žmonės rašo, reikia čarterius, skrisim visą Lietuvą į Müncheną palaikyti komandos lemiamame mūšyje. Ne, smagu, linkiu teigiamų rezultatų Olimpiakos. Ai, Olimpiakos? Olimpiakos su teigiamų rezultatų. Tai Olimpiakos su teigiamas būtų Žalgirį teigiamas? Taip. Neapsimės čia, kad tu nori, kad Žalgiris išėjtų į Eurolygos play-offus, ta prasme. Ne, nu žiūrėk. Nu, aš Žalgirio heitu, aš nu, šiek tiek hiperbolizuoju. Nu, nėra, kad tikrai nenoriu, kad Lietuvos komanda būtų. Aš noriu, kad jinai praloštų, bet kažkaip patektų. Aš abiejų dalykų vienu metu noriu. Nepykite Žalgirio fanai, tiesiog. Aš ne,
Kai buvo sudėvinta, prisišnekėsiu baisiai. Nu, buvo labai sudėvinta ta komanda. Tai dabar, ir yra sudėvinta. Tu dabar turi nuspręsti ir pasakyti, ar kirpsim šitą, ar dėsim į laidą. Nes dabar vis dar gali pasakyti, Tomai, iškirpam ir... Bet tu kokį iškirpam nuostabų repo apie reperius gabaliuką, žino... Nekirp nieko, Tomai. Atsiprašau, Kauno Žalgirio fanų, aš linkiu, kad ta komanda tikrai laimėtų ir patektų į play-offus. Gerai, ir džiaugsimės už Lietuvos komandą. Supratau. Bet taip pat jūs nežinote... Kokį nuostabų segmentą apie baltodžius reperius rytis liepia iškirpti iš praėjusios savaitės laidos. Ja rasite tapdami mūsų Contribi remėjais. Contribi/3W. Šiaip, ne, apsimeluosime į linis iki. Ten pat rasite ir mūsų ryčio dvikovo vienas prieš vieną. Kada tai, nors. Tai rasite. Bet tikrai jau. Tai viskas ten yra. Gal tikrai jau šiais metais. Ne, nu reikia tikrai jau šiais metais. Sužaidžiam. Kažkaip viens kitam pasižadam, kad jeigu... Nežinau, nu ką nors va... Jekeliui pirksim dovanų, už kadro žymus. Tai kam tu dabar gadini, čia turėjo būti staigmena? Tai bus. Tai šitą kirpsim. Pip, nėra, neaišku, kas už kadro sėdi. Neaišku. Neaišku. Ok, šokame į NBA dalykus. Jauptar. Palauk. Niekada nesibaigs. Devynios minutės, sako mūsų. Devynios minutės. Esam ilgesnių turėjom. Nieką. Kamštis šovė. O, gerai, palaiš, centrinė jėga, kaip mūsų žiūrovas pakaučino seniai. Apsukė penkis kartus. Tik nežinau, ar palė, ar prieš laikrodžio rodiklį, gal nėra. Nu, lyg tai sakė konkrečiai, bet neatsimenu. Jėgų nebeturiu, gal ir sargų vėšu. Gerai. Nu, nusirb, lėt, žiūrėk, kyla. Niekas man nekyla, čia yra iš centrinės. Kyla, kyla tie kontroliuojami kyla. Kyla, žiūrėkit, kyla. Nu, kur čia kyla? Nu, gerai. Čia tiek čia... Nu, kilo, bet ne iki galo. Nu, bet svačysit. Ei. Neblog. Candyman.lt, kodas nu, tai jau sakėjai šitam. Gerai. Nemoka pinigų jisai, ta prasme. Tu du kartus įreklamai. Tai jeigu Hebra nueis ir nusipirks ir pamatysim, kad žiūrėkit, čia visai gerai gaunas, gal gausim kažkokį atkatą. Aš tikiuosi. Ne, tai gerai, aš kitą savaitę reklamuosiu savo tėvą pastolių įmonę. Jeigu gausim, abu atkatą... Negausim. Tiesiog pastolių, blėt, atnešiu, padėsiu čia ant stalo ir reklamuosim. Mano tėtis užsiema pastolių nuomą ir montavimu. Laida apie NBA ir šokame, ne, į NBA. Bandom, jau pas laikas būtų. Gal sputytę nugersim. Davai. Ok, buvau užrašęs, kad galbūt aptarsime play-ino dalykus, bet play-ino nelabai aptarsime, nes dar labai neaišku iki paskutinių rungtynių. Čia daug klausimų viskas dalykų. Keisis. Bet kai kurias poras tiek rytuose, tiek vakaruose žinome ir galbūt nuo to ir pradėkime. Ir pradėkime nuo rytų ryte, ok? Gerai. Tai žinome, kad trečioje vietoje esanti Filadelfija, na, nu okei, okay, Filadelfija dar ten gali gal Majamis kažkaip iššokti į tą šeštą vietą, bet ko gero tai bus Filadelfija su Brooklyn'o Nets, Cleveland'as su New York'o Knicks. Ir tiek, šitas tikrai žinome. Jo, nes Boston'as Milokis gaus iš play-in'o ateinančius varžovus. Jo. Filadelfija, Cleveland'as. Taip, pala, Filadelfija, Brooklynas, tu sakėjai. Oi, Filadelfija, Brooklynas, atsiprašau. Klyvlendas su New York'u. Klyvlendas su New York'u, atsiprašau. Filadelfija, Brooklynas, tu čia nori kelt klausimą, ar tai gali būti, ar gali būti įdomi serija? Jo, ar gali būti įdomi. Žinai, Brooklynas prisirinkęs tų gynybinių neblogų žaidėjų, visai gerą krepšinį demonstruoja be kažkokių super žvaigždžių, bet tiesiog su kokybiškais krepšininkais, tokiais kaip Bridgesas, Johnsonas. Tas pas Dinvidis grįžęs į pažįstamą aplinką, tai jie nėra bloga komanda. Bet aš nemanau, kad jie būtų suspardyti Filadelfijos, bet sunkiai matyčiau kažką daugiau nei 5 rungtynių seriją. 6 jau mane kažkiek nustebintų, tai jau reikštų, kad Sixeriam jau nuo pirmo etapo reikia truputėlį... Sixeriai Sixeriaut pradeda nuo pirmo etapo, jeigu jie pralami 2 rungtynės ne, Brooklynui, tai yra jau... Aš spėčiau 4-1 Sixerių pergalė, bet manau, kad nebūtų galbūt tokių super didelių sutriuškinimų, vis tiek būtų visos rungtynės, kuriuose reikia ir Hardenui, ir Embiidui žaisti 100%, kadangi būtent Brooklynas gali pasiūlyti neblogos šiek tiek gynybos, gal tik tai dėl Embiido, nu, sunku įsivaizduoti, kad gležnas Nikas Klakstonas. Jo, mes matėme Embiidą šią savaitę prieš Ellis Horfordus 50. Greičiausiai Embiidas ir būtų tas žmogus, kuris tiesiog padaro seriją 4-1, nes prieš Jamesą Hardeną
kas jau kas, bet Bruklinas turi ką pastatyti. Aš dar, žinai, vėl nešiočiau tą ir mojuočiau Jameso Hardino vėliavą, jeigu jis netrodytų tikrai šiek tiek prastesnės formos po savo Hilo sausgyslės skausmų, su kuriais durojasi jau porą savaičių. Ir iki to, kai jis buvo keliom rungtynėm iškritęs, ten buvo mėnesis tokio... Vau, wow, Hardinas, ta prasme, gerai, ne MVP kandidatas, nes aišku, Džiolio ekipa, bet nu, idealus partneris ir atrodė ir tas greitis ir staigumas atsiradęs, jis jau išsimesdavo ir išsiveržęs į baudos aikštelį ir taip toliau panašiai. Dabar matome tą tokią prastesnę Hardino seriją, kurią, Hardino formą, kurią matėme ir šiek tiek Brooklyn'e traumuotam būnant ir tarpais be abejo ir Filadelfijoje. Kas yra apmaudu, labai norisi pilno pajėgumo šitos komandos ir na, kaip ir matėme šią savaitę, nu, reikėjo Džiolio Embido 50 52 taškų, dabar bijau suklysti, prieš Bosno Celtics, kad laimėtų prieš Celticsus, kurie žaidė be Jaylino Browno namuose. Tai tikrai ne kažką, nors ir tai ten dar buvo Hardino niekur rungtynės. Tu žiūrėjai tas rungtynės? Ne, nežiūrėjau šitų rungtynių, bet tik tiek, kad man atrodo Sixers yra visai neblogai pasiruošę tam, kad Hardinas striktų atkrintamosiose ar būtų problemų ten jam su sveikata, gal ir nusimti reikėtų nuo kažkur rungtynių, nes kai jie turi tokį Tarisa Maxi, aš manau, kad jie gali išgyventi ir su vidutiniška Hardino versija. Kalbam, aišku, apie tai, kad jie gali veikti pirmą etapą, be didesnių kliučių, paskui, kas jau jų lauktų, tai yra visai kito lygio žvėris. Ir vis tiek turbūt matom rytus kaip Milwaukee ir Bostono konferencija labiau, bet jo, pirmas etapas prieš Brooklyn'ą, kažkokios didžiulės intrigos aš nematau. Jo, aš irgi. Kaip ir tu minėjai, žinau, kad įdomiau gal būtų klausyti skirtingų nuomonių, bet Brooklyn'as taip pat keletą rungtynių, čia dabar yra sužaidęs neblogų per paskutinę porą savaičių, bet šiaip jau po mainų jie atrodė prastai, kas gerai atrodė, tai Mikael Bridgeso developmentas, gal sakykime, arba tai, ką jis jau turėjo, bet neturėdavo progos minučių laiko, šiaip jau tie kamalio rankose, kad pademonstruotų Phoenix'e, Brooklyn'e jis tą turi. Bet tai Phoenix'is buvo parodęs, atsiminkai, Booker'is buvo traumuotas. Nu jo, tu teisus, taip. Tai dabar tiesiog dar aukštesniam levelį, aukštesniam lygyje, tai tas matosi, bet šiaip jau, nu, komandai šiek tiek trūksta talento ir trūksta patirties, ko gero, galbūt, nors, nu, tiek vat, ir Mikael Bridgesas ir Cam Johnsonas, aišku, buvo kartu NBA superfinaluose, nu, iki tenai, bet manau, kad solidesnė tikrai yra Filadelfijos komanda ir Brooklyn'ui dar yra ankstoka. Kita pora yra Cleveland'as New York Knicks, ketvirta, penkta. Cleveland'as yra ketvirtoje vietoje ir tenai, ko gero, ir pasiliks ir žais namuose prieš New York'ą. Šiaip jau šitų ekipų dvikovos serija šį sezoną yra labai atkakli. Paskutinės rungtynėse Knicks laimėjo be Julius Randle'o su 48 berods Jalen Brunson'o taškais Cleveland'e. Ir čia viena įdomiausių galbūt serijų pirmame raunde, kurią mes iš vis per abi konferencijas matysime ir taip kaip aš ją įsivaizduoju. Manau, kad bus 7 rungtynės. Tikėčiausi talento prasme, man atrodo, kad Cleveland'as yra gal net aiškiai šiaip talentingesnė komanda, bet kažkaip mes matome iš tų iš reguliaraus sezono matchupų, kad New York'as kelia jiems problemų. Jeigu reikėtų rinktis, tai turbūt labiau pasitikė Donovanu Mitchell'u kaip žmogum, kuris gali nunešti komandą per seriją nei Jalen'u Brunson'u, kad ir koks jis geras yra šį sezoną. Su New York'u turbūt nemažai atsiremė Julius Randle'o sveikatą. Problemų yra, kažkiek ir grėsmės yra, kad jis gali galbūt ir praleistam pirmas ar antras serijos rungtynės ir neaišku, kokios formos jisai įeitų į seriją, tai faktas, kad Julius Randle'as yra viena iš dviejų pagrindinių žvaigždžių New York'e. Knicks'ai dabar žaidžia pergalingą atkarpą, turi pergalių seriją, bet reikia pripažinti, kad žaidė su labai prastomis komandomis praėjusiose rungtynėse prieš Pacers, kurie tiesiog net nebando apsimest, kad jiems rūpi gynyba. Trys žaidėjai sužaidė 30 plus rungtynės ir tie trys žaidėjai yra Quentinas Grimesas, Emmanuelis Quickly ir Obi Toppinas. Tai šito trejato gal Quickly 39 taškai mažiau stebina, bet kai matai, kad Grimesas ir Toppinas krato po 30 plus, tai... Visi 3 po 5-30 įmėtė. Supranti, ant kiek Pacers nesigina, bet jeigu dedam taip, kad visi yra sveiki pas Knicks'us, atsižvelgiam į tai, kad Tomas Thibodeau yra rimtas specialistas,
galim planuoti 7 rungtynių seriją. Kita vertus. Nors ta gynybinė specialistų reputacija šį sezoną nelabai atrodo. Kita vertus, vat yra momentas, kad praeitą kartą, kai Niksai ėjo į play-offus, jie iš ketvirto sydo ir ten irgi atrodė, kad turėtų būti labai gera serija, bet Trey Youngas toj serijoje darė, ką nori, tai aš net mešiau, kad čia irgi bus serija, kurioje Donovanas Mitchellas turės ar tik 40 taškų vidurkį ir dominuos ir 4-2 ar 4-1 susidarinės. Man šiaip Klyvlindas yra turbūt įdomesnė komanda, ne tik, kad talentingesnė. Aš manau, kad toliau nuėjęs Klyvlindas labiau kažką galėtų padaryti antrame etape. Tai vien dėl to spėčiau gal per 6 rungtynės jų pergalę, bet smagu visada yra, kai play-offai atvyksta į Madison Square Garden. Truputėlį visada yra tokios beprotybės aplinkui Niksus, hypo nepamatuotai didelio, kaip visi laukia, kaip visi tikisi, su tuo turbūt ateina ir didelis spaudimas žmonėm, kurie žaidžia New York'e. Aš manau, kad New York'as yra turbūt vieta, kur jo daug... Po Lakerių antra vieta, kur daugiausiai spaudimo tu jauti žaisdamas toje organizacijoje. Turbūt tik tai tiek. Play-inos ryboje dabar rytų konferencijoje maudosi Miami Heat, Atlanta Hawks, Toronto Raptors ir Chicago Bulls. Būtent taip ir išsidėščios yra nuo 7 iki 10 pozicijos. Milvokiui, kas nors kelia grėsmę iš šitų 4 komandų 2 pergalės pasiimti? Milvokiui grėsmę kelia nebent jų traumos. Varžovai jokie, manau, Milvokiui grėsmės šiuo metu nekelia. Miami's irgi nemanai, mes jau atmetam tą, ne? Aš manau, kad jau baigėsi tas stereotipas, kaip Spolstra sutvarko Janį. Vieną kartą tai nutiko Orlando burbule, bet tada pripažinkime ir Miami's buvo daug stipresnė komanda nei yra dabar. Ir galim prisiminti paskutinį kartą, kai irgi pirmame etape Heat prieš Bucks. Pirmose rungtynėse Bucksai vos laimėjo per pratesimą. Atrodė, kad bus žiauriai gera serija, gavos 4-0. Tai ne, aš netikiu, kad kas nors gali sukelt problemų Milwaukee'ui. O ką manai apie Bostoną, Miami, pavyzdžiui? Arba Bostoną, aš nežinau, prieš Toronto Raptors irgi atrodo... Miami, nors dėl to klausimą, aišku, mes žinom, praėjusių metų rytų konferencija, Miami's prieš Bostoną 4-3 yra per metimą Jimmy Butler'io tritaškį nuo NBA finalo. Komanda to pati iš esmės. Bet aš galvoju, kad tos play-in'o komandos jos nėra blogos iš esmės. Jos turi ir kokybės, bet Milwaukee's ir Bostonas, man atrodo, savame pasaulyje šį sezoną ir vienintelė įspūdinga serija prieš bet kuriuos iš jų galėtų būti tik su labai geros formos Philadelphia. Jokie kita rytų komanda aš nematau, kad galėtų padaryti kažką stebuklingo. 6 rungtynių serija yra, man atrodo, visiškai jau lubų lubos, ką galėtų, tarkim, Torontas arba Miami's išėjęs prieš šitas komandas į pirmą etapą. Gal yra, kas galvoja kitaip, nežinau, pakomentuokit, gal yra labai hardkorinių fanų Toronto ar tai Miami, kurie žiauriai tiki šitomis komandomis ir jų treneriais, nes, nu, turbūt Heat ir Raptors yra labiausiai trenerių komandos šio laikinėje NBA. Tai yra Spolstra ir Garsas. Ok, į vakarų konferenciją šokime ir pasikalbėkime truputį apie galimus porininkus Sacramento Kings, kurie iš esmės yra užrakinti trečioje vietoje vakarų konferencijoje. Klausimas tik tai, su kuo jiems teks žaisti. Ir klausimas dar tikrai atviras, ten netgi Los Angeles Lakers arba New Orleans Pelicans dar gali, jeigu aš teisingai skaičiu žiūriu, kažkaip įsikabarioti iki 6 vietos. Teoriškai gali. Pelicans, kurie taip pat beje žaidžia nuostabią atkarpą, turi 5 geriausią gynybos reitingą NBA lygoje ir apie juos irgi šiek tiek pakalbėsime, bet pirmiausia Sacramentas, kurių laukia tikriausiai arba Los Angeles Clippers, arba Golden State Warriors, nu, arba Lakers Pelicans, bet gal pasikalbėkime tarp Clippers ir Warriors, kuri serija tau smagesnė atrodytų. Abi būtų labai geros serijos. Dėl Clipperių, aišku, yra Polo Džordžo klaustukas. Nors galima kažkiek prasiplės, kaip tik turbūt žiūrėjom Los Angeles derbi dar vieną Clippers Lakers rungtynės, kurios buvo tuo metu žiauriai svarbios. Abi komandos turėjo vienodą rezultatą. Taip. Ir labai daug kas sprendėsi. Jeigu laimi Lakers, Clipperiai nukrenta į play-in'o katilą. Jeigu laimi Clippers, Lakeriai lieka ten, o Clipperiai išlaiko savo poziciją ir super tvarkingas rungtynės sužaidė Clippers, tai aišku buvo žiūrima kaip į Russell Westbrook'o keršto rungtynės ir Russas užsikūręs pirmam kelinį tikrai siautėjo, įėjo tranzicijoje tritaškis, 4 asistai greitose atakose, perdavimai, man atrodo, pirmo kelinį baigė su 10 taškų 4 asistais, o paskui Lakeriam košmarą tiesiog kėlė nerealus Clippers pataikymas Kawhi, rinko taškus, išsitraukė Tyronas Lue Bones'o Highland'o kozirį, kuris labai primėtė tų savo
tritaškių iš gilumos, geros rungtynės buvo ir Normanui Pavalui, ir manau labai geras gynybinis planas. Pirmoji pusė visiškai apribotas LeBronas Jamesas padarytas jump shooteriu. Atimtas buvo jo stiprybės, pirmoji pusė buvo visiškai atjungtas, neblogai atvarkėsi ir su Anthony Davisu, buvo labai gerų Masono Plumlee gynybos epizodų. Antroji pusė LeBronas įsijungė, bet Lakers visą laiką atsilikinėjo, bandė vytis ir apgaulingas netgi atrodo galutinis rezultatas, nes ten pabaigoj iš esmės intrigos jau nebuvo likus. Tai dar paleido jo. Pusantros minutės jau nuiminėjo dar vienas Hemas LeBroną, Davisą, ten Austinas Reevesas ten tris baudas susimėti ir panašiai, bet šiandien Clipperiai visiškai kontroliavo šias rungtynes ir man vis dar įspūdingas lieka tas faktas, kad Tyronas Lue vis dar nėra nekartą pralaimėjęs prieš Lakers kaip vyriausiasis treneris, kaip žaidėjas beje su Lakers tapęs NBA čempionu ir Clippers man užkovojo tokią kertinę pergalę dėl savo finišo penktoje arba šeštoje vietoje. O serijoje prieš Sacramento Kings, na, tai bet kokiu atveju būtų tokia Kalifornijos serija, be tolimų kelionių, gana patogu abiems serijos dalyviams, bet aš manau, tiek Clippers, tiek Warriors būtų favoritai prieš Sacramento, labai daug lemia, ypač jeigu žiūrėsim į Golden State, tai patirtis. Šioje vietoje, jeigu grįžta Andrew Wigginsas, tai... Grįžta, mes žinom, kad grįžta. Tai yra visa čempioniška komanda iš praėjusio sezono. Ir aš, jeigu būčiau Mike'as Brown'as, gal net labiau norėčiau Clipperių, kadangi Paulo George'o klaustukas kabo, kažkiek atrodytų labiau įmamas varžovas, nors irgi labai, labai sunkus varžovas, nes Golden State'as, aš manau, kad į play-offus ateis labai, labai rimtai nusteikė. Aš ir galvoju, kad nors iš esmės, ypatingai, kad dar nežinojau naujienų apie Andrew Wigginsą, aš būčiau gal drąsiai sakęs, kad gali nusekti Sacramento'as ir tą Golden State'ą ir ten rungtynės po 138-132 laisvai ir Sacramento'as gali tokiose žaisti. Dabar irgi be Paulo George'o su visą sezoną irgi banguotų Clippers žaidimų, labai banguotų. Iš tikrųjų mums čia atrodavo, o jau sugrįžta. Bet pastaruoju metu vėl gerai tikrai atrodo. Vėl gerai, bet iš kitos pusės tai tam ir reikia svarbai rungtynių ir viso ko parodė su Lakers žaidžiant, Kavajas Leonardas žaidė visą antrą pusę. Bet labai gerai žaidė. Labai gerai žaidė, po internetą visą skalambijo, kaip tai yra pirmas kartas, kai jisai žaidžia visą pusę be keitimų nuo 2019 metų NBA finalų kažkur rungtynių. Ir mes svarbiausia, kad vėl pamatėm jo elitinę gynybą. Jo. Ten buvo labai gerų jo gynybos epizodų, kai jisai ten ir tranzicijoje pastikinėjai įsibėgėjusi LeBroną ir panašiai polimas polimu. Nu, tu žinai, kad jisai, kai užsimano, gali padaryti savo 3-4 metimų serijas ir tie jo metimai yra sunkiai uždengiami, ar tai būtų tritaškiai, ar būtų iš vidutinio nuotolio. Jis turbūt yra su Jimmy Butleriu man labiausiai patinkantis tie mid-range game žaidėjai dar vis likę šio laikinėje NBA, tokių žaidėjų lieka vis mažiau. Šiaip dėl Clipperio aš norėjau vieną tokią mintį pasakyti truputėlį off topic. Kai žiūrėjau dabar paskutinės jų rungtynės, nu žinom, kad kai žaidžia Lakers Clippers, tai visada yra ta pati arena, bet kažkas vis tiek yra namų komanda, tai reiškia su tos komandos spalvomis, su tos komandos pranešėjų, meskotų šokėjom ir taip toliau viskas vyksta. Ir kai vyksta Lakers namų rungtynės, nu kažkaip užbūrė per televiziją žiūrint Lakers spalvos, kaip atrodo tas parketas, kaip atrodo salė, kaip atrodo publika. Prastas brandingas Clippers'ų tikrai. Bet ką aš norėjau pasakyti, Los Angeles Clippers jau yra arti to, kad jie pagaliau išsikraustys iš šitos arenos, turės savo areną ir aš nesu tikrai rinkodaros ir brando specialistas toli gražu, bet mano mėgėjiška nuomonė, jiems išeinant iš kripto tos arenos, persikelinti savo namus, labai reikėtų persižiūrėti ir savo visą įvaizdį. Aš keičiau ten viską, logotipą, aprangas, spalvas. Juodus visai nieko. Nu, bet, blemba, nu, man labai prastai atrodo transliacija. Ypač, kai tu matai, kai tos komandos žaidžia su Lakers spalvomis, tai, nu, žiauriai labai įspūdingai atrodo visais tas jų, kaip ten, purpurinė ir auksinė spalvos. Nu, blemba, nu, ta televizijos transliacija tokia, wow, kaip Hollywoodas kažkoks. Ir tada Clippers tiesiog juodas logo per vidurį, maikės negražios. Man, gal yra žmonių, kuriem Clippers yra topas pagal įvaizdėmį lygį. Clippers Daryl. Tai bet jie kažką, jo, bet jie kažką tokio tikrai, aš tikiu labai, kad darys ir gal dėl to dar kol kas neskubėjo iki eidami į naują savo areną, nes to areno aš ten girdėjau legendų, kad nežinau, aš nemačiau aš kokią ten pastatį, tikrai galiu ir nusvaigt, bet kas Steve'as Ballmeris ten prisižiūrėjęs yra koledžo visokių, ne, jis nori koledžo atmosferos, jis nori galbūt ten viena pusė, kur yra, nu kaip pas mus buvo sporto rūmose, kur viena yra
dafiga iki dangaus ten tokia, ne, ir kūrė tokią operinę atmosferą vos ne, ir panašiai. Jis nori, jis galvoja, gal taip, ir aš nežinau, gal tokį ir pasistatė tenai tą areną. Tai žodžiu, manau, kad bus įdomu pasižiūrėti. Aišku, man dar patinka visų kaip ir KMT, pavyzdžiui, kaip Lakers, kur yra pritamsta, kaip Knicks. Jo. Ir tik tais įdomu, ar pavyzdžiui, Steve'as Ballmer'as nebus taip, kad specialiai nenoriu, nes tai yra labai jau asociuojamas su Lakers'u tas pritamsimas, nors mes tą matome ir Brooklyn'e, ir New York'e, kaip ir minėjau, ir jeigu reikia Kaune ir Vilniuje pritamsinam. Panevežį. Panevežį, Šiauliuose gal buvo, nežinau. Šiauliuose gal Žodžiu, man atrodo, kad buvo. Žodžiu, tai va, įdomu, ar tas bus, bet kad reikėtų, tikrai man. Man yra viena iš tų, ko man, aš mėgstu, aišku, būna NBA rungtynių, kurias tu ten, ar aš jau žinau rezultatą, žinau, kad bus įdomios, ar yra kažkokie specifiniai žaidėjai, ir aš jas žiūriu, ten MVP kandidatai sutinka, aš tikrai jas žiūriu. Ir tada yra tokios, kur, nu, okei, nu, reikia susipažinti ir su kažkokiom kitom ekipom, kaip ką žaidžia ir visa kita. Ir aš labai priklausomai nuo to įsijungiu, nu, kokia arena, kokia yra atmosfera. Tai va, pavyzdžiui, Clippers'us įsijungti, kaip žaidžia su kokia nors, nežinau, Houston Rockets namuose. Tai yra visiška kančia ir ta gėlė. Aš dar kitaip žiūriu, kitų kampų, kadangi aš mėgstu vis tiek sporto komandų atributiką, džemperius, taip. Marškinėlius ir taip toliau, ir galvoji, ar tu norėtum šito klubo džemperio, pavyzdžiui. Ir aš matau krūvo komandų, kurių džemperiai, man atrodo, žiauriai cool, ten Chicago's Bulls arba net ir Dallas Mavericks man yra gražu, ten daug kas yra gražu, ir pagalvoju, aš norėčiau to Clippers blino. Ne, nu, bet tau prastas skonis šiaip tu sėdi vas. Ką reiškia prastas skonis? Ką reiškia fumų džemperių? Tiesiog sėdi čia vas, jisai aiškina, kad gražu, kas negražu. Ką reiškia prastas skonis? Tai skonis yra kiekvieno individualus. Nu, kad... nu, yra geras, yra blogas. Bet... ką reiškia yra geras? Man, pavyzdžiui, tavo šitie hipsteriški marškiniai paraitoti. Kaip pasiūtų. Prakaituoti? Paraitoti, bet klausyk tu, ką aš tau sakau. O, ko pasitaip? Tai man, aš tiesiog atstovauju 90-ųjų hip-hopo kultūrą, tu čia atstovauji kažkus hipsterių su paspirtukais laksis. Geriau atrodė 90-aisiais. Tie patys fubu džemperiai, visi nešioja oversize fubu džemperius, visi nešioja. Prasme, Mike'ers džemperius. Aš dabar fubu tiek rūbų išsipirkau, kad kiekvieną laidą visų naujų ateisiu. Ar ne? Kaip nuolai akcija kažkokia buvo? Labai gerą akciją radau. Ir... kokia? Gal su kodu 3.15, kaip kad candyman.lt ir silt.lt? Ne, tai iš Vokietijos reikėjo pirkti visų pirma, bet tikrai už 200 eurų tiek prisipirkau visko, kad... Nu kiek? Sočiai. Nu ką žinau, 4 džemperiai, 3 Mike'ers, pora treningų. Kelnių tik tiek negavau ir šortų, tai čia reiks atsirai. O išseko jau nematytos su NBA susiję atributiką? Jo, dabar jau rotuojas viskas iš naujo, bet aš mastau truputį grįžti jaunystį, nes aš jaunystį visą laiką vaikščiau su apsmukusiais rūbais ir visą kitą mastau, kad dabar reikia grįžti prie to. Pabandyk. Mano toks asmeninis sprendimas. Nu, tu ten toliau vaikščiok į to savo techno šokius, su savo hipsteriais. Su kamufliažu daugiau pavaikščiok. Pasitep kūsus aliejom. Ta, nematau, iš kur šneka, nes susilėjai savo žuolaidą. Mm-hmm. Pasislėtai man ryti. Nebloga šitas. Gerai, tai mes labai nukrypam nuo temos. Aš sakau, kad Sacramento Kings pralaimės pirmame etape, kad ir su kuo susitinka. Kiek stipriai pritari šitam teiginiui? Kad ir su kuo susitinka, ar ne? Nes tai abu, gali Clippers, būti su Pelicans. Ne, aš iš dviejų komandų renkuosi, tai yra Clippers Warriors. Aš manau, kad turi šansų laimėti prieš abu, nebūsiu čia Wunderkindas. Aš neklausiu, ar turi šansų. Aš prašau griežto pasakymo, ar tu... Gerai, jeigu Sacramento Kings žaidžia prieš Los Angeles Clippers, Sacramento Kings laimi tą seriją. Rezultatu 4-3 arba 4-2. Nu, okay. Aš manau, kad laimi Clippers, bet... Vardan teisybės, galbūt visai būtų protinga išgirsti trečią nuomonę. Galbūt ir neblogai. Galbūt yra žmonių šitam kambarį, kurie turi alternatyvę nuomonę. Įdomu būtų išklausyti. Norėtumėm pasikviesti į eterį mūsų puikų bičiulį ir kolegą, kuris gyvena Rygoj. Latvijos siaubas. Naktimis iš Latvijos gerai, komentuoja. Ėjau pro šalį, tai yra, gyvena. Tai yra labai gerbiamas Paulius Jokelis. Geras padažas, ane sakyčiau. Candyman.lt. Šitas žmogus 18 naktų komentavo NBA praėjusį mėnesį, taip? Jo, biškis, sutriko miego ritmas. 18 naktų. Aš žinai, kurie noriu įsiterpti topiką, kadangi buvau gruodį NBA rungtynėse. Mhm. Ketveriose berods. O, tai apie marketingą. Buvau per dvi dienas, vieną dieną kaip tik suplanavau į Clippers prieš Wizards ir kitą dieną Lakers prieš Wizards. Tai
ką galiu pasakyti, kad nepritariu dėl merčio, nes man labiau patiko kliperių, tik nebuvo mano dydžio. Mhm. Labiau patiko kliperių nei kino. Tai tau nebuvo? Patiko labai tie tokie Kalifornijos stiliaus su to tokiu gulinčių raštų, tokie, nu, gero vaibą, man labai atrodo, kad perteikė tokią Kalifornijos vasę. Ir kas labiau patiko Clippers, tai pristatymas komandos. Tikrai su lazeriais taip efektingiau viskas atrodė, Lakeriai tokia to didelė užuolaida, kaip net Kauno Žalgiris kelis kartus darė. Nusižiūrėjo. Nu, aišku, kad Žalgiris nusižiūrėjo, o ne NBA nusižiūrėjo, bet man kažkaip Clipperių pristatymas patiko, bet ką noriu labai trumpai, tai labai gerai apibūdina va tai, ką jūs sakėt, kad kas yra Lakers Los Angeles ar kas yra Clippers? Su visa pagarba, nors ten galima turbūt diskutuoti, kai aš buvau gruodį, kas tuo metu geresnį krepšinį žaidė, vargu ar Lakers, vargu. Bet į Clippers rungtynių rytą, gal ir ne Clippers. Rungtynių rytą į Clippers Wizards buvo galima nusipirkti bilietą už $13, už $45 galėjai gauti prasčiausiose, bet jau ložėse vietą, 45 plus mokesčiai. Į Lakers savo ruoštų kitą dieną prieš tą patį varžovą, bilietas pigiausias buvo $85, tai mokėjau $100 plus mokesčius, nu, antram aukšte, tai plus minus per viduriuką, negeriausiose vietose ir Clippers lankomumas buvo tos rungtynėse, neklystu, kažkas virš tik 5000. Ta prasme, absoliuti tyla. Absurdas. Ateini atrodo, kad, nu, su visa pagarba, čia gal neįsižaidžia, mėgstu paminėti Pasvalio pieno žvaigždės, tai vat maždaug toks vaibas žmonės, taip, nei eilių didelių prie atributikos, nieko. Lakers galvoja, nueisiu apie Petrovą kažką nuspirks, nes ir kaip rytis, visąlaik bandau kažką nuspirkti, tai nuėjau, Lakers pamačiau eilę. Gerai, galvoju. Internetu užsisakysiu. Bus paprasčiau taip, kad labai gerai. Vat. Ir visi su Lebrono Maikėm, Lebronas tik tai apšilimą išėjo daryti, tai jau valandą prieš visi iš proto eina. Daugiau negu Kobės Maikėm. Šiaip pardavinėjo Kobės ten su turėtų pardavinėti. Panašiai, bet... Amžinai pardavinės. Bet, 100 metų dabar pardavinės. Bet žinok, vat arenui tai Lebroną visi pirko. Grinai eiliai vat stovi, ypatingai, nu daug matosi tų turistų, visi su maiku ten stovi ir iš eilės perka Lakers. Tai matės, kad Lakers, šiukštės. Kai žaidžia, tai Match Day Revenue, ten manau, kad N kartų didesnis ir tiesiog tas Lebrono visas vaimas. Kur tu dar buvai, kokias arenuose? Tai tos arenose dar buvom Los Andželėje į amerikiečių futbolo rungtynės. Aš šiaip esu buvęs New York'e, esu buvęs Brooklyn'e, bei rungtynėse esu buvęs Miami'e, esu buvęs Orlande'e. Tai o, buvos... jie nepavaidint tie. Čia tave pakvietėm. Ja, nu tai gerai, man įdomu žmogus. Aš jau kas, tai gerai, kur įspūdingiausia labiausiai patiko? Žinai, kur geriausia atmosfera Orlande'e buvo, aš labai nustebau. Orlande'e? Taip, nes Miami'e žiūrėjau per 2 savaitės 4 rungtynės, čia dar prieš COVID'ą. Ir kažkaip Miami tas vaibas nelabai blogiausias, tai vienareikšmiškai Madison Square Garden'e. Tada buvau kaip tik norėjau... Mekui blogiausia buvo. Norėjau pasižiūrėti Porzingis, kaip žaidžia. Tai nes ten čia buvo tos žvaigždės ir turistai. Porzingis per pirmus du metimus 4 taškai ir paskui nusileido ant čiurnos, sustraumavo ir Miami's ten laimėjo, man atrodo, plus 30 ar ten Knicks'ai. Tai New York'e visi gal ten tiesiog atėjo Instagram'o nuotraukų pasidaryti. Miami, nu kaip, bet ten yra kultūra, seniai yra New York'o fanai, labai seniai yra New York'o fanai. Prie teliko sėdi bare. Nes play-offas ten gera atmosfera būna. Tuose rungtynėse, čia buvo kaip tik po to, kai Kuzminsko jau nebeliko komandoje, gal porą savaičių iš esmės. Cool. Bet, pavyzdžiui, Orlande nuvažiavom, prieš tai buvau, sakau, Miami 4 rungtynės iš eilės įsakėjau žiūrėti ir tada skridome į Atlantą, Atlantoje nebuvo rungtynių, apvaikščiau aplink areną ir tada kaip tik Orlande. Vakare ir ten dar autobusas vėlavo 4 valandas, tai atvažiavom tiesiai antrą kelinį ir žiūrė, gera atmosfera. Mažiausiai iš visų amerikiečių sporto renginių, kiek valgė, popkornus ir panašiai. Ir tikrai žmonės paplodavo dažniau negu tik tuomet, kai būdavo defense arba everybody clap your hands. Ok, Pauliau, Sacramento žaidžia su Clippers arba su Golden State'u? Su Golden State, manau, be variantų, su Clippers, manau, kad šansų būtų tokių, nu, realių, nors vis tiek statyčiau turbūt už Clippers labiau, bet kažkaip su Warriors aš nematau variantų, man Warriors per gera komanda ir kažkaip aš šitam sezone matau, kad nu, patirtis yra, metikai fantastiški, jeigu traumų nėra, tai gal gali labai toliai. Nors, nu, jie, mano kise nėra pagrindiniai favoritai NBA titulą, bet... O gerai, bet tai pasikalbėkime apie kitas poras. Nebent mačiau rytį žiojasi kažką sakyti, kažką pridurti gal nori. Ne, viskas tvarkoja. Aišku, čia dar gali keistis, bet pasikalbėkime, nes o gali likti ir lygiai taip pat. Memphis Grizzlies, Los Angeles Lakers yra antra septinta pora šiuo metu. Los Angeles, aišku, žinom, rodo neblogą žaidimą paskutiniu metu, sugrįžo ten visi. Memphis'u sugrįžo su Jamorantu irgi atrodo neblogai ir ten turime visas dramas apsižodžiavimus, Dylanai Brooks'ai, tas Skipo Bayless'o partneris užkrito dabar šiandien Šarpas, riekojantis su Jamorantu tėvu. Apie Jamorantą beje dar išėjo Washington Post visas straipsnis, kad jis yra stipriai pasižymėjęs daugiau dar visokiose kliurkose, tai čia gal gali būti dar... Dar išlys gali, bet tai jau kas praėjo, galbūt jis jau pasikeitęs, nes du kartus buvo terapijos. Tikėkimės. Memphis su Los Angeles, kas laimi? Aš tai sakyčiau, kad... Nes šiai... Memphis, bet...
Bet mes matome, pavyzdžiui, yra žiauru su tais play-offais vakarų, kad nu, nebūtume čia nekristume nuo kėdžių, jeigu galų gale Los Angeles Lakers yra vakarų konferencijos finalas. Aš tai drąsus. Finalo gal aš jų netemčiau, bet kad galėtų pirmą etapą praeiti, tai tikrai. Jo. Aš prieš Memphis Lakers statau. Vien dėl to, kad man labai patinka Memphis ir talento prasme, manau, kad dabar jie yra geresnė komanda, tokie, nu tikrai daug sautulių, daug skorerių. Prieš Memphis, sakėjau, žinai. Bet aš manau, kad Lakers prieš Memphis, aš spėčiau, kad Lakers eitų toliau, nes man atrodo, ta patirtis ir tai yra komanda, kuri dabar matėme, tikrai straglino, turėjo daug problemų reguliariam sezone, bet dabar kokie jie yra, šią akimirką aš manau, kad tai varžovas, kurio niekas nenori. Iš tikro. Ir plus kažkuria prasme teisėjų pagarba, kuri nebejotinai ten būtų prieš Lebroną, nesakau, kad ištemtų teisėjai, bet aš kažkaip įsivaizduoju, kad Lakers, nu, čia mano toks spėjimas, aš nesu didžiausias. Ne, tai čia labai normalus spėjimas. Normalus spėjimas. Aišku, pralošta Clippers prieš tai tik po pratesimo prieš Utah laimėta su... Retai būna galimybė kalbėti apie tai, kad antras sydas prieš septintą ir tu nežinai, kas yra favoritas realiai pagal pajėgumus. Šiaip aišku, kad Lakers, kai pasidarė visus tos gerus mainus. Dabar, kai žaidžia ir Davisas, ir Lebronas, tai nėra ta komanda, su kuria labai norisi eiti į seriją. Memphis, nu, galime prisiminti, kad praėjusiais metais irgi turėjo gerą reguliarkę, bet kai atėjo atkrintamosios varžybos, na, praėjo jie tą Minnesota, bet nėra taip, kad jie labai geresnė komanda atrodė. Taip. O čia mes dar kalbam ir apie nu, patirties faktorių, kuris būtų turbūt Lakerių pusėje, tai aš pritarčiau, kad būtų labai sudėtinga Memphis laimėti seriją. Vis tik labiau spėčiau, kad jie laimės, jeigu dėliočiau savo medį atkrintamųjų varžybų, turbūt dėčiau ten 4-2, nes jeigu būtų Game 7, tai jau Game 7 aš tikrai eičiau su Lebronu ir Davisu, tai manau, kad Memphis reikėtų tą seriją užsidarinėti anksčiau. Aš už Game 7, kad 7 rungtynės ir Lakers. jeigu bus 7 rungtynės, aš irgi eičiau su Lakers, nes tai galbūt ir skamba labai banaliai, bet Lebrono Jameso track record rodo, kad jis 7 rungtynėse būna tikrai labai geras ir padaro visus teisingus dalykus ir jau nekartą yra jauna komanda išėjusi iki 7 rungtynių prieš Lebroną ir 7 pasimatydavo, kas dar yra jaunimas, o kas jau yra lygos žvaigždė, tai tik tie gal. Ok, užsidarant apie play-offų poras ir paskui aš norėsiu šokti šiek tiek apie mūsų prieš sezono kur buvom nusimatę, kas kur stovės atkrintamųjų paveikslės. Jūs galėsite spėlioti, aš jūs paliksiu, reikia pavalgyti. Bet apie pelikanus pasikalbėkime. Kaip minėjau, per paskutinės 10 rungtynių, 8 pergalės, tik 2 pralaimėjimai. Brandonas Ingramas žaidžia tikriausiai karjeros atkarpą savo. Jonas Valančiūnas, jeigu ne karjeros atkarpą, tai irgi akivaizdžiai, ir aš jau girdžiu, mes apie tai šiek tiek čiulbėjome paskutinės 2 savaitės, noriu prisiimti laurus, kad atrodė, kad na, kodėl nėra išnaudojamas taip, kaip anksčiau būdavo išnaudojamas, kai tie lyderiai iškritė, ir tada, kai pradėjo būti išnaudojamas taip, kad jisai yra, na, ei, aš esu galingas po krepšių ir galite mani mesti kamuolį ir darysiu, aš čia ką noriu. Ir pergalių daugiau irgi atėjo ir apie tai kalbama ir protingesnių už mane už Atlanto, kad nežinau, kad sako, nežinau, ar Jonas Valančiūnas pats pastaugė rūbiniai, ar Vili Grinui atėjo naujas nušvitimas, kad tai mes čia turime tokį vaikiną, kuris 25 laisvai gali rinkti, bet kažkaip ignoruojam jį, kai mums reikia tų taškų, nes Zionas Williamsonas dabar buvo paskelta kaip... Nu, Davidas Griffinas, GM'as, pelikanų maksimaliai diplomatinė atsakymą kažkokį... Po to, kai peržiūrėjome Zano Williamso situaciją, galiu pasakyti, kad jis tęs rehabilitaciją ir mes toliau stebėsime tą situaciją. Čia su Zainu tai apskritai, nu, kiekvienos rungtynės jau atrodo paskutiniu metu jau rašo, kad netrukus vėl bus re-evaluating, rodo, kaip jau visai mėto į krepšį treniruojasi ir jau atrodo toj bus, bet aš turiu jausmą, kad mes taip jo ir nepamatysim šitam sezone kažkodėl. Tai okei, galvojame dabar apie tą play-iną. Los Angeles Lakers su Pelikanais. Galime sakyti, kad Lakersai laimė, ar ne? Ir tada jie lieka 7 vietoje, Pelikanai tada turi vienas iš 2 laimėti. Laimėti. Ko gero, aš tai taip ir rimčiau, bet tiesa, nu ir Minnesota rodo gyvybę ženklus. Oklahoma irgi yra pavojingas su Shai Gilgeous Alexanderiu, kuris, ko gero, šį sezoną tapo, nežinau, top 15-20 lygos žaidėjų. Bet pelikanai gali būti, kad, na, jeigu jie žaidžia taip, kaip jie dabar žaidžia, ar ne, ir jie, tarkim, jie lieka 8. Jie gali padovanoti Denver Nuggets panašią seriją, kokią padovanojo Phoenixui praėjusiais metais? Ne, nemanau. Baikit, nemanau. Dėl to, dėl Jono Valančiūno trūkumų prieš būtent Nikolą Jokičių, na, nors, aiškiai, mažiau reikėtų, kad Larry Nance'as būtų labiau Jackson daug Zaysa. Dalykų, aš manau, šitoj vietoj tiesiog, kad Denveris ir dabar jau praktiškai ilsisi.
Ir jie ateis atkintamąsias varžybas tikrai pakankamai pasilsėję ir pakankamai gerai nusteigę. Bet tą patį praėjusiais metais. Pelikanam reikės praeiti visą peklą, jeigu jie nori vien jau patekti į atkintamąsias. Taip, tą patį praėjusiais metais, bet tas praėjusio sezono Phoenix'as jau toje serijoje matėsi negerų ženklų, kurie paskui jau pavirto į visišką fesko prieš Dallasą, tai man netikiu Denverio tokių subirėjimų. Ten nesimato kažkokių ten konfliktų vidinių komandų ir problemų, apie kurias galėtumėm kalbėti garsiai. Taip, Jokičius yra žaidėjas, kurį tu gali užatakuoti, manau, kad Pelicans rastų sprendimų polime, bet labai sudėtinga jam būtų gynyboj. Brandonas Ingramas, aš sutinku, yra pagrindinė priežastis, kodėl jie pastaruoju metu laimi daug rungtynių. Nebūtų man čia kažkoks kosmosas, jeigu Pelicans ir vienas rungtynės prieš Lakers laimėjo pasimtų tą septintą vietą. Tikrai taip, jo. Nebūtų nėra, visiškas kosmosas taip. Ir prieš Memphis tada kalbėčiau, kad jie gali sužaisti neblogą seriją. Bet vis dėlto man Pelicanai ir toliau yra didelis nusivylimas. Jie per vėlai galbūt atrado, kaip reikia žaisti per Zaino, per vėlai į šitą formą įėjo Brandonas Ingramas, per daug paleido pozicijas, kai ilgą laiką vakaruose buvo netgi pirmo ketverto komanda. Jo, mes kalbėjome apie pretendentus titulą. Ir tai yra dar vieni metai, kai mes nepamatysim tikrųjų Pelikanų su Zionu Williamsonu, kiek giliai pajėgus nueiti play-offuose. Tai tikrai prieš Denverį nesitikėčiau aš ten nieko labai įdomaus. Aš kažkodėl nežinau. Man paskutinios kelios savaitės Denverio yra įtartinos. Tiesa, vat būtent beilsindami Jokičių čia Jamalas Murray pakukino kaip geriausiai savo laikais praėjusią savaitę. Aš tiesą pasakius, aš tikėčiausi dviejų Pelikanų pergalių serijoje su Denverio Nuggets. Aš manau, kad tai būtų atkakli. Aš nepopuliarų iš vis teikia pasakysiu. Jeigu pelikanai, ne, tai šluotas čia nieko nepopuliaraus pasakyti, kad Denveris nušluoja pirmame etape. Nepopuliari nuomonė galbūt ta, kad jeigu pelikanai žaidžia dėl išimo rungtynę su Minnesota, aš prognozuočiau Minnesotos pergalę tiesiog ir pelikanus iš vis palikčiau be atkrintamųjų varžybų. Aš tą patį beje, tai pabaigą jau jūs toje paliksiu, tai aš irgi šiaip Minnesota statyčiau prieš Pelikanus favoritais ir aš kažkaip irgi iki galo netikiu, man tas modelis visas su Zionu, toks atrodo, matėm kaip su Zionu jie gerai žaidė, ten kompetencijos viršui buvo net pirmoji vietoje kurį laiką ir paskui jau užkrito už play-inų ribos, galų galiai tuos matome, kad post-season jie pateks, bet nu, neįtikina, kažkaip ir jeigu pažiūrėkint su Denveriu, tai man Denveris, nu, vien jau tai, kad Jamalas Murray yra sveikas ir yra, tai man atrodo jau didelis pliusas, nors čia netaip seniai Jamalas Murray buvo į tokią statistinę duobę, įkritęs ir metimų procentas, kiek prisimenu, gana ženkliai buvo jo pakritęs, bet buvo tokie atkarpa, iš kurios jis išlipo ir man atrodo, kad jau play-offose vien jis jau yra neblogas, toks papildomas ginklanešys, kurį turi Jokičius. Aišku, Denverio minusas turbūt žiūrint į tokią ilgą perspektyvą, tai galbūt suolo trūkumas, kur man atrodo kokybės Denveriui trūksta, bet aš prieš Pelikanus taip daug labai argumentų kažkokių Pelikanams nematau ir plus, jeigu Ingramą kažkiek bent pristabdytų, tai jau man atrodo, kad Pelikanams nu, labai labai sunku. Aš paskutinį klausimą norėjau iškelti šitoj visoj temui. Mes kalbėjom apie Sakramentą, kaip jie galėtų žaisti su Clippers arba Warriors. Nemanot jūs, kad tiesiog Clippers arba Warriors dabar meldžiasi, kad jie gautų Sakramentą? Ja, tai jo nori, jie yra viešai, Damonas Grynas yra pasakęs viešai, kad mes norime Sakramentą. Blogiausia vieta, ką tu gali užimti vakarų konferenciją, yra penkta. Ja. Ir žais su Phoenix'u. Tikrai taip, jo. Dabar nieko blogesnio negali būti šiuo metu. Ir tie Clippers, tiek Warriors, nu, jie turi po lygiai 42-38. Clipperiai yra aukščiau. Labai sudėtinga dabar nuleidinėti rungtynės, nes nuleidinėdamas tu gali pakristi ir į 7 ir 8 vietą. Jo, ir ten tada žaisti play-in. Bet iš esmės tu nori nebūti penktas. Taip. Bet čia va ta karuselė. Ir iš tikrųjų tada yra mąstymas. Nu gerai, jeigu tu nori laimėti titulą, tai tau vienai par kitaip tą Phoenix'ą reikės nuimti. Gal jį geriau nuiminėti dabar, bandyti, kol jie nesusižaidė atseit, bet ten Kevinui Durantui reikia 3 minučių aikštelė, kad jisai būtų susižaidęs. Manau, kad realybė yra tokia, kad lengviau yra nusimti Phoenix'ą daugiau tikimybės, tarkim, konferencijos finale, kai jis jungia ir nuovargis ir visi dalykai jau yra praeitos serijos. Bet nuovargis ir tau nuovargis. Tai gal tu lengviau praeisi savo serijas nei Phoenix'as. Tarkim, tu žaidi pirmąją etapą Warriors'as, tarkim, žaidi su Kings'ais, nuputi Kingsus 4-1, o to tarpu Clipperiai su Suns žaidžia 7 rungtynių seriją, ar ne? Tai manau, kad Phoenix'ą vis tiek tu turėsi įveikti, jeigu nori laimėti konferenciją, bet ne pirmame etape tu nori gauti tokią komandą. Aš atsimenu vieną Chris'o Polo gerą citatą, kai Clipper žaidė su Spurs. Anksčiau buvo 7 rungtynių serija, dramatiškos 7 rungtynės, tas pats Polas pataikė pergalingą metimą. Atlesti buvo. Labai atlesti. Pataikė paskui sekundę pergalingą metimą ir laimėjo seriją 4-3. Bet Chris'o Polo labai gera citata buvo apie tą seriją. This had no business being a first round series.
Jo, nu, ir jis sakė, kad nu, čia turėjo būti mažiausiai konferencijos pusfinalis, greičiausiai konferencijos finalas. Tai tas pats būtų ir čia, dabar Suns Warriors, pirmame etape. Fantastika. Čia labiau konferencijos finalo lygio čia... serija, nei pirmo etapo. Šiaip manau, mums, bent jau ką mes kalbėjome, tai mums tai būtų idealiausia, nes mums būtų smagu matyti Suns Warriors. Mielai komentuoju. Ir tada Clippers Sacramentas, nu, mes visi sakote, kad Clippers laimės, aš sakau, kad Sacramentas, bet bent jau sutarėme, kad būtų gal palankesnis varžovas negu Golden State gauti Sacramento. Jo, būtų įdomiau, Džordžas ypač traumuotas, tai čia kas be ko. Žiūrėkit, vyrai, aš pačiai pabaigai bėgsiu, tai du mano teikai pabaigai, tai visų pirma pasakysiu, kad man labai gaila, kad Dallasas tokį nesąmonę padarė ir duok dieve, kad jie nepasiliktų Kairį. Pasiliks, nesu jo fanas ir šiaip nemėgstu nei plokščia žemių, nei tokių sprendimų, kokius daro Dar vieną konservatorių propagandoną atsivedėm į laidą. Nu, jo, tai. Kitas dalykas, tai noriu pasakyti, kad Milwaukee Bucks bus NBA čempionai, tai kai taps čempionais, tai prašau iškirpkit čia tai ir dėkite socialinius tinklus, o dabar aš einu valgyt ir jums linkiu sėkmės, skanių padažų. Pabūsiu čia iki filmavimo galo? Ne, aš jau žinai einu valgyt, labai šalkis. Tai, tai bet Akropolyje pačiam? Ne, jau reikia komentuoti, žinok. O, ne. Gerai. Mikrofonų tik nepamiršk. Atiduok jo mikrofoną, kad nečiapsėtum. Paskui ten girdėsim, kaip valgai cepelinus. Ok, ryte aš atsidariau mūsų pirmųjų laidų, pirma ir antra sezono laida buvo, kur mes dalinome apdovanojimus atkrintamųjų. Mhm. Aš prašiau tas, ar tu atsidarėjai ar neatsidarėjai. Atkrintamųjų? Neatkrintamųjų, reguliariu sezonu. Nu taip, nu. Ir aš norėjau pakalbėti su tavim, kurių iš pasirinkimų mes galbūt labiausiai gailimės. Ką dabar darytume visiškai kitaip. Mhm. Aš turiu geriausiai... Tai, visų pirma, tai Žalgiris, prognozavau, kad 14-16 pozicijos. Labiausiai gailiuosi dėl šito. O dabar žemiausiai, kiek jie bus, tai už 8-90 tikrai? Ne, tai jeigu nepatektų į atkrintamąsias, tai jie turbūt ir liktų 9. Nu tai, jo, biškai prašovė. Miškai prašau. Tai jisai, žinokit, rytis čia man žada 2 savaitės, kad čia Žalgiriui nėra šansų ir kaip yra šansų, taip yra šansų. Aš tikiu. Ką man daryti? Gerai. Met naujokų. Aš tinkausi Paulo Banchero. Tu irgi Banchero. Dabar reikia sakyti neišmės? Tai Banchero reikia sakyti? Tai Banchero visą laiką tau buvo akcentuojama, kad Banchero. Pirmyn atgal, aš viską, kodėl aš susibalamu. Paulo Banchero. Aš pradėsiu rašytis su K arba su K. Prisimink visą laiką, Giorgio Kielini. Gerai, Paulo Banchero. Tai mes abudu rinkomės jį. Geriausiai besiginančio žaidėjo apdovanojimui turi rinkaisi Kawhi Leonardą, ką mes iš esmės atmetėm iš karto, kai aš priminiau tau, kad jis nežais daugiau penkis pusės sezono. Aš rinkausi, jeigu gerai pamenu, aš kažkodėl esu 3 pasibolinęs vardus kaip idiotas, bet jeigu gerai pamenu Rudy Goberą, ką irgi yra labai labai pro šalį. Ką tu dabar rinktumeisi? Dabar tai... Bruką Lopezą labiau žmonės, Raymondą yra net mačiau. Brukas Lopezas yra variantas. Nežinau, mes darėm vidurio sezono tokius peržvelgimus savo visų spėjimų ir tuo metu gal krypau į Jareno Jacksono pusę. Mm-hmm. Manau, kad... Tai ir dabar turi savo manau, tikrai argumentą, tik bus per mažai minučių sužaidęs, ko gero. Na, sakykim taip, jo, Jarenas Jacksonas dabar dėl Kavaito to spėjimo, tai akivaizdu, kad buvo neapgalvotas. Iš mano pusės spėjimas, nors parodo jisai dabar rungtynėse prieš Lakers, kad jisai turbūt yra vienas geriausiai besiginančių lygos žaidėjų, bet tiesiog jisai tokius prizus nepretenduoja dėl akivaizdžių priežasčių. Geriausias šeštas žaidėjas, abudu, man atrodo, mes rinkomės Krisą Vudą. Aš dar Brogdono pavardę buvau įmetęs. Nu, tai tada mažiau prašau. Nu, tarsi mano yra čia šartlistė, bet aš esu tikrai pasibolinęs, kad tai buvo Krisas Vudas, kas yra akivaizdu, kad nu, jie su Jasonu Kidu nesutarė, kaip jisai turėtų... Nu, bet pradžioj buvo ten atrodė, kad tai normalu. Jisai da. Turėjo gerus skaičius, turėjo prastą gynybą, viskas ok. Paskui buvo atkarpa, kai pradėjo jau leisti startinį penketą, paskui iš viso jį iš rotacijos pradėjo nuiminėti. Tai dėl Kriso Vudo prašauta, sakykime tai, bet nu, mano antras variantas buvo Malcolmas Brogdonas gana toks... Kas yra labai realu, jisai... Jo, visai... Rimtas pretendentas. Kartu su New Yorko Knicks Emanueliu Quickly, gero du realiausiai. Quickly, nu, ir paminėčiau Normaną Pavolą. Nu, labiausiai patobulėjusio aš esu pasižymėjęs, kad sakiau Anthony Edwardsas. Yra ir toliau tarp kandidatų jisai, ko gero, labai arti dar buvo man Tyrese Maxey, kuris sezoną pradėjo, kad tikrai galėtų imti tą titulą, paskui tą traumą pusantro mėnesio iškritus, na, jisai sugrįžo, bet netoks sugrįžo biškai kaip sezono pradžioje. Tai tas jau. Ir skrito.
mačiau, skaičiau nuomonės apie Shai Gilgeous Alexanderio ir jo, aišku, tokį bumtelėjimą iki iš labai gero žaidėjo iki super žvaigždės statusų, ko gero reikia sakyti. Jo, Shai Gilgeous tikrai, Jalenas Brunsonas, manau, vertus paminėjimo, nes jeigu mes imsim praėjusių metų reguliarųjį sezoną, nes tai yra reguliariojo sezono apdovanojimas, nežiūrėsim į jo vidurkių serijose su Utah, su Phoenix'u, tai labai didelį progresą padarė žaidėjas, pakeitęs, aišku, komandą, kas dažnai būna, kad labiausiai patobulėjusių žaidėjų tampa žmogus, kuris pakeitė komandą, kaip atsiminkim, kai Ingramas laimėjo šitą apdovanojimą, jis iš Lakers tiesiog perėjo į Pelicans, kur gavo žymiai didesnę rolę ir žymiai geresnį skaičių. Arba pakeitė komandą, arba kokią nors superžvaigždė išvyksta iš tavo komandos ir tu gauni. Dažniausiai tai yra priežastis tokių didelių statistinių pasikeitimų. Kartais būna ir tai, kad pats žaidėjas tikrai realiai patobulėjo, kažko pridėjo. Tai net ir nesako, tai gali būti, kad ir patobulėjo dėl minučių. Šiai Gilgeous Alexanderis, nu, tikriausiai yra favoritas šitoj diskusijoj, o prieš sezoną aš linktelėjau galvą dėl Anthony Edwards'o. Metų treneriu aš esu stipriai prašovęs su Chris'u Finch'u arba Doc'u Rivers'u. Aš, man atrinkausi Doc'u Rivers'ą, prezumuodamas, kad, na, tiesiog bus šoktelėjimas, pergalių pralaimėjimų balansė toksai ir jisai atsit bus suvaldęs dvi žvaigždės, susigavęs. Dokui laimėti šitą prizą reikėjo laimėti pirmą vietą. Jo, tai tokia buvo ir dėja. Kito kelio nebuvo. Aš rašiau, taip pat mes esame išrašę, kokia bus lentelė iki dešimtos vietos rytų vakarų konferencijoje ir pagal maniškę tai pirmoje buvo Filadelfija. MVP, aš rinkausi Embiidą, šitas dar yra labai galiojantis dar. Ir sakau, Docas Riversas buvo, kur manau, kad būtų. O Chris'as Finch'as, Minnesota's Timberwolves ekipos treneris. Nu, tai aišku, nežinau. Ir čia, nežinau. Čia, matome, kad neišsprendė istoriją bus su dviejų bokštų. Tai čia, kol kas bent jau. Ne tai, kad geriausias treneris, kurio kėdė viena karštesnių. Tai yra iš tų komandų, kurios bando laimėti. O dėl MVP, tai mano pasirinkimas akivaizdžiai buvo nesėkmingas. Tai Luka Dončičius net nebėra diskusijoje dėl MVP. Vėl turime dviejų centrų tiesiog varžybos ir atkarpomis visi simetinėjančius į MVP diskusiją, tai Teitumą, tai Janį, kas dar ten buvo kažkuriu metu dėl Bukerio, galbūt šioks toks. Pradžioje galbūt buvo, tai Zionas buvo pradžioje, paskui traumos, iš esmės tai buvo Jokičius, tai yra Jokičius Embiidas, tada turi Janį, stipriojo labai trečioje vietoje ir paskui jau gali dėti Jasoną Teitumą. O mano metų trenerio spėjimas dabar net neatsimenu, kas buvo, gal Tyronas Lou. Galiausiai buvo Tyronas Lou, nes aš labai tikėjau Clipperiais. Tai turbūt, kad ne. Galim sakyti, kad metų trenerio tarsi ir nusipelnęs Mike'as Malone'as, bet iš esmės ir Budenholzeris dabar labai turėtų stiprių argumentų. Bet manau, kad Mike'as Brown'as Sacramento, Mike'as manau, Brown'as šitą tiek išvedė Sacramento greičiausiai labiausiai vertas. Nes sakykim tai, kad Denveris yra pirmi vakaruose, o Milwaukee'is pirmi rytuose. Nėra labai netikėta. Prieš sezoną nesitikėjom tiek, aš tau pasakysiu, ką mes buvom sudarę. Jo, bet ta prasme, iš esmės, bet kad jo, nėra tai labai tikrai, netikėta. Denveris jau anksčiau yra buvęs pirmas, antras, gal ir Mike'as Malone'as berods buvo gavęs jau šitą apdovanojimą geriausio metų trenerio. O Brown'o pasiekimas su Sacramento yra viena geriausių istorijų šį sezoną NBA lygoje. Tai akivaizdu, kad nusipelno šis buvęs LeBron'o James'o treneris prieš 18 metų tokio pripažinimo. Dar vienas dalykas, kurį mes prognozavome, tai yra Lietuvos dviejų bokštų žvigždžių statistinė eilutė. Domantui Saboniui. Mes prognozavome, tai aš jums pasakysiu, aš prognozavau 20,3 taško, 12,2 atkovoto kamelio, 6 rezultatyvius perdavimus ir pusę pataikyto tritaškio per rungtynes. Domantas Sabonis užsibaiginėja, dar galbūt žais jisai čia rungtynėse, bet nu, galime daugmaž sakyti 19,2 taško, 12,4 atkovoto kamelio, 7,3 rezultatyvius perdavimo ir beveik pusę pataikyto tritaškio rungtynes, tai tikrai toli per tašką buvau atsilikęs ir per rezultatyvų perdavimą iš esmės. Tai labai arti, man atrodo, tu panašius, kai sakai skaičius. Labai panašius, nebuvo ten daug skirtumų. Didelio skirtumo nebuvo. Dėl taškų, aš atsiprašau, taškų Domantui Saboniui kažkaip mažokai prognozavau. Man atrodė, kad iš pradžių taip atrodė, kad čia bus labai stipriai Darono Fox'o komanda. Ir tik paskui Mike'as Brown'as jau visiškai atidavė komandos raktelius
Domantui Saboniui ir turim ne tik kad labai gerą sezoną, bet turim turbūt Domantą Sabonį ir kai kurių balsuotojų MVP biuleteniuose ir rašyta bent jau kaip penktą žaidėją ir kažkiek tai tų balsavimo taškų jis turėtų gauti išrinktas į visų žvaigždžių rungtynės. Prieš sezoną, jeigu būčiau spėjęs, ar Domantas Sabonis bus išrinktas į vakarų sudėti All-Starams, tai tikrai būčiau sakęs, kad ne. Tikrai taip, lygiai taip pat ir, nu gal, nežinau, gal būtume padiskutavę, būtume, žinai, ir įsitraukę tuos kintamosius, kad Anthony Davis'as traumuotas, žinai. Traumos kalbėtum, dar kažką, bet... Bet kad realiai užtikrintai... Bet taip ir galvotume, kad galbūt jo, jį įsprūs, paimtų, jo. Jeigu kažkas nežaistų. Tai gal ir kalbėjom taip negi kažkas. Bet čia turim situaciją, kai jį tiesiog išrinko ir tu net galėtum dėti argumentų, kad jį turėtų rinkti vakaruose kaip į starto penketą. Tiesiog čia populiarumo konkursas ir išrinka Zioną, bet... Bet jo, dėl Domanto Sabonio aš manau, kad viršijos mūsų lūkesčius, nors negali sakyti, kad tie lūkesčiai tiesiuoja maži. Jau nuo Pacers tų geriausių sezonų mes vis laik tikimės iš Domanto Sabonio ir skaičių, ir pergalių, ir visko. Ir gražau žaidimo, kas jo, irgi yra dar faktas. Gražiai žaidžia Domantas, tikrai. Domantui prognozavau, atsiprašau, Jonui Valančiūnui, be abejo, 15 taškų, 11 kovotų kamuolių, 2,8 rezultatyvaus perdavimo. Ir kas toksai įdomesnis buvo, 1,2 pataikyto tritaškio per rungtynes. Čia visiškai prašovau, Jonas Valančiūnas savo išmestų tritaškių per rungtynes kiekio nepadidino, tik po 1,4 išmesdavo, 0,5 pataikydavo, 14 taškų 10 atkovotų kamuolių. Tai per tašką ir per atkovotą kamuolių buvo suklysta, bet... Aš irgi ėjau į tą pusę, kad žais su Zionu turės dažniau mesti iš toli, daugiau plėst polimą ir galvojau, kad čia bus rekordinis Jono sezonas pagal išmetamus tritaškius, bet taip nesigavo. O skaičiai taškų ir atkovotų kamuolių vidurkiai yra didesniniai, aš tikėjausi. Nes vėlgi, susijęs su Zionu Williamsonu, mintis buvo ta, kad tiesiog Valančiūnas mažiau atakuos iš baudos aikštelės, mažiau atakuos iš pokrepšio ir nebus toks rezultatyvus, koks buvo pernai, bet matom, kad jisai, nu, tai pernai buvo rezultatyvesnis, turbūt kokiais 2,5 taško. Taip, 3,6 taško. Netgi 3,5 taško. 17,8 Bet vis tiek nebloga statistika išlaiko. Ok, ir mes dar numatėme, kas rytuose ir vakaruose sudarys top 10-ukus. Ar nori, kad išvardinčiau visas komandas, ar tiesiog gal tokias, kur mes sakėme vieną ir labai... Aš manau, kad greitai praeik pro visus sąrašus ir paskui padiskutuosim apie įdomesnius punktus. Tai rytuose, mes sakėme, pirmia bus Filadelfija, antras Boston Celtics, treti Milwaukee Bucks, ketvirti Toronto Raptors. Čia vat esame nusišvykę. Bet ar mes jau labai vieningai... Man atrodo, mes šitą vieningai, žinok, arba aš nerandu tavo. Bet man atrodo, kad mes šitą, kažkaip aš gal tavai kalbėjau, kad tikrai nėra taip, mes dėl visų 10 pozicijų vienodai sutarėme. Nu daug maž ten sakė, tai gerai, gali aš tikrai nesakau, kad Filadelfija bus pirma rytuose. Tai gal aš kalbėjau tave? Aš abejoju, nes ar labai tu dažnai... Dažnai įkalbu tave, įkalbi mane dėl kažko. Nu, būna kartais, kad įtikini, bet... Nu gerai. Nu nesvarbu, sakyk. Nesvarbu. Tada Torontas 4, Miami's 5, Brooklyn'as 6, 7 Cleveland'as, 8 Atlanta, 9 Chicago Bulls ir 10 New York Knicks. Tai ypatingai tą paskutinį... Patankiamas Brooklyn'as 6. Jo, Brooklyn'as 6. Atlanta 8, Chicago 9 irgi į tą pusę. Su žvaigždute, kad mes galvom, kad Brooklyn'as yra 6 su Irvingu ir Durantu. Bet gali būt, kad pramastėm, kad nu... Durantas, tiksliau Irvingas gal žais, kas antras rungtynės. Bet kad juos abudu išmainys, nebuvo tokios minties. Bet čia geras dalykas yra, kad atspėjome visas atkrintamųjų nu, ir play-ino komandas. Tiek rytuose, tiek vakaruose šiaip jau sakėme, kad man už atrodo, to bus. Aš kažkur įsirašinėjau Vašingtoną. Ai, nu gali būt. Aš užsirašiau, kad aplink play-offus dar bus Magic, Pistons ir Wizards, o Hornets ir Pacers bus rip visiškai. Su Hornets pataikiau, bet Pacers vienu metu ten kūrė... Tai tik tais, jeigu ne Haliburtono trauma mėnesiui kokiam iškritus jo, kūrė būtų... tokį kaip jau ir naratyvą, kad čia jie kabintis į atkritamąsias varžybas, kad čia visai gera komanda. Matom, kad sezono pabaigoje nesigina, kaip ir kalbėjau, praleidinėję ten arti 80 taškų per pirmą rungtynių pusę. Rikas Carlisle sensta ir toliau. tikrai Rika Carlisle, kai pažiūri, tai supranti, kiek metų prabėgo, nes aš atsimenu... Sukritęs veidelis. Aš atsimenu Rika Carlisle, kai jis treniravo Detroit Pistons su labai vešliais plaukais. Tuo metu jis pagal išvaizdą buvo lyginama su tuo metu irgi dar pakankamai jaunu aktoriumi Jimu Carrey. Ai, taip, aš panašus. Labai panašus buvo vis, kad dabar pažiūri Riką Karlą ir tu supranti, kiek laiko prabėgo, kaip žmogus pasikeitė per 20 metų.
Jimo Kerry jau seniai nesumatęs, bet, bet Carlisle'as dabar atrodo tikrai jau kaip nu, visiškai anūkus jau augina senelis. O tada, paudum lemba ir mes pasenę. Kai treniravo Detroitą, paskui Indianą, dar kai vyko Melas etapelas, Krikas Carlisle'as buvo turbūt vienas tų jaunų perspektyvių ambijų trenerių. Jo. Kai Larry Bird asistentas buvo Indianoje irgi. Portlande Balradas yra buvęs asistentų, man atrodo, kai Arvidas Sabonis žaidė Portlande. Nu, vat pasitikrinkime. Man taip atrodo, jeigu atmintis manęs neapgauna. 63 metai dar toksai. Nėra, kad jau visiškai, nėra, kad jau visiškai senis. Jo. Asistentų buvo 94-97 metų sezone Portland Trail Blazers. Tris sezonus, paskui, tris metus. Jo, tai pirmam, pirmam Sabo sezone buvo jo. Asistentų. Paskui Indianoje asistentas, tada Detroit Pistons, tada Indianos okay. Pacers, tada Mavericks ir tada vėl Pacers. Toks gan ištikimas atrodo Rickas Carlisle'as. Taip, ir sakėm, kad aplink tam bus Magic, Pistons, Wizards, Hornets, Pacers, tai jau minėjau, vakaruose, pirmoje vietoje, Golden State Warriors. Aš Clippers sakiau tikrai, kad antri, mes įsirašėm, aš įsirašiau tada Clippers. Okay. Aš tikrai sakiau Clippers pirmos, okei. Okay. Okei, okay, nu sorry. Tai tada aš, ne, viskas gerai, viskas gerai. Trečius aš rašiau Phoenix'ą, ketvirtus Denver Nuggets, penktoje vietoje Minnesota Timberwolves, šeštoje vietoje rašiau Dallas'ų Mavericks. Tiesa, vat, šiaip jau daug kas ten jos kotiravo po praėjusiu metu vakarų konferencijos finalo, ten jau iš karto, antroji, trečioji kokioje vakaruose, ir mes dar jau buvom pakankamai taip gardę dabūdų, kad sakėm, mes abudu jos penktoj, šeštoj vietoj dėjom, aš tikrai gyniau, kad jie nežais play-in'e, kad žais play-offuose, bet kad jie nėra tokie geri kaip pernai, žinojom, Brunsono situaciją, nors iš Kriso būdo mainų galbūt tikėjomės, kad tai kažką pozityvesnio duos. Bet kokiu atveju, penkta, šešta vieta dalusi dabar atrodo kaip svajonė. Labai neblogai būtų. Tolima svajonė. Septinti, Memphis Grizzlies. Čia vapšė įlankas. Aštunti, New Orleans Pelicans. Devinti, Los Angeles Lakers. Dešimti, Sacramento Kings. Tai su Sacramento irgi vapšė įlankas, bet čia jūs aš man parodykit tą, kuris... Ne, žinok, man atrodo, aš Sacramento net nedėjau gal tu nedėjau, dešimt, man atrodo, aš sakiau, kad Blazers bus dešimt. Jo, gali būti. Ir Sacramento palikinėjau apskritai už brūkšnio. O jie yra treti, tai čia... Čia turbūt didžiausias nepataikymas mano iš visų priešsezoninių prognozių. Bet labai, labai aš artyras. Aš Žalgirį prašau per kokias penkias vietas, o Kingsus per aštuonias. Reikės įsimyti, šitas geras šūvis reikės stebėti, ar mes per ateinačius metus, jeigu ryte dar ilgai ir sėkmingai šitą laidą vėsime, kartu galėsime stebėti didžiausių promachų listą pasidaryti. Fantastika, kad Lakersus, taip manau, abu kut yra, aš devintas esu įsirašęs, jūs manau, nemanau, kad toks šaunės labai... Tikrai įsidėjęs buvau plyinę, neatsimenu kurioje vietoje, bet žinai, mes irgi tada kalbėjom apie Lakerius, kokie jie tuo metu atrodė su visom Westbrook'o dramom ir... Jo. Ir nelabai... Ir jokių metikų nieko nėra. Nu, atrodė tragiškai sukomplektuota komanda. Gal mes net ir kalbėjomės, jau kai buvo jie sužaidę atidarimo nakties rungtynės su Warriors, kur jau pasirodė apgailėtinai, tai, žinai, jeigu Lakers pradėtų su ta sudėtim, kurią turi dabar nuo pradžių sezono, nu, aš galvoju, kad jie... Jo, tada galėtų labai neblogai ir... galėtų užsibaigti sezoną išvengdami play-ino, bet, nu... Robinis Pelinka truputį per vėlai pradėjo tvarkyti problemas su savo pageriu. Ok, tokia mūsų prognozio apžvalga. Dar vienas dalykas, kurį norėjau šią savaitę paminėti, svarbus ir didžiulis. Aš stengsiuosi kuo glaušiau, per nelykį detalės aš nesileisiu, bet išlindo labai daug gandų gandelių apie pasiektą susitarimą tarp žaidėjų asociacijos ir NBA lygos, apie naują collective bargaining agreement, tai bendrinis derybinis susitarimas, kažkaip taip... Šiaip tai sako, kad darbo sutartis, kolektyvinė nes, darbo sutartis, jo, sako, vadinama. Nes, jo. Labai prastai man tie kapoti vertimai, kur pažodžiui. Tai jo, kaip aš atsimenu, dabar labai atsiprašau, nežinau, kas komentavo. Buvo vieną kartą NBA rungtynės per Sportieną, kažkoks labai negirdėtas balsas komentavo rungtynės. Ir clear path foul, aš nejaukauju, jisai tiesiog ramiu veidu eterį pasakė, kad užfiksuota laisvojo tako pražanga. Žinai, kai kurie dalykai neblogai išsiverčia ten. Nuo krento iki krento? Nu jo, nors, žinai, lietuviškame kontekste nėra tokio dalyko kaip nuo krento, bet nu, neblogai išsiverčia ten. Koks nors backdoor cut, ten
įkirtimas pro galinės durės, nu, galima gyventi. Galima gyventi, nėra įdėlų. Laisvo atako pražanga daug. Čia jau kitas lygis. Ok, keletą dalykų, kuriuos norėjau apie tą kolektyvinį susitarimą paminėti. NBA lyga neturi tokio dalyko kaip kietos algų kepurės, nėra aiškios ribos, kad galite išleisti tik tais tiek, yra minkšta riba, kuri yra 122 milijonai, bet yra komandų, kurios sugebė per visokias išimtis ir exceptionus išsileisti ir 191 milijoną šiame sezone, ten tokios kaip Los Angeles Clippers, Brooklyn Nets buvo, belekiek pinigų pilna Golden State Warriors ir taip toliau ir panašiai. Tos komandos paskui moka papildomus mokesčius už tai, kad jos yra virš tam tikrų ribų ir taip toliau ir panašiai. Esminis dalykas, vienas esminių dalykų, kad iki šiol buvo vienokia ir viena riba, kurią peržengus algų kepurėje bus liepiami mokėti papildomų mokesčiai ir taip toliau ir panašiai. Dabar atsiranda antra riba, po kurios prasideda na, keletas griežtesnių sankcijų, kurias komandos gauna, griežtesnių minusų, dėl kurių komandos nukentės išleisdamos per daug pinigų. Būtent reaguodamas iš tas taisyklės, Draymondas Greenas aiškino, kad su šitu nauju susitarimu dinastijos NBA lygoje baigėsi, mes nesam paskutinė dinastija, kas yra liūdna ir aišku smagu, ir aš esu Draymondas Greenas ir viską padarau apie save. Kad turėdamas omeny, kad kai sugriežtintos taisyklės, kaip ir kodėl tu gali peržengti tą algų kepurės ribas, visos išimtys, tai na, komandos turinčios vat, kelis savus išsiaugintus žaidėjus, kurie yra max kontrakto žaidėjai, nebegalės pasirašyti kitų talentingų žaidėjų, veteranų ir taip toliau ir panašiai, su visokiais mid-level exceptions, taxpayer mid-level exceptions ir panašiai. Tai jeigu tokia taisyklė, jeigu kolektyvinis sutarimas būtų jau šį sezoną toksai, koksai bus nuo kitų metų, tai šiame tarpsezone Danilo Galinari nebūtų galėjęs keliauti į Boston Celtics, Dante DiVincenzo nebūtų galėjęs keliauti į Golden State Warriors, Joe Inglesas nebūtų galėjęs keliauti į Milwaukee Bucks ir Jonas Wallace nebūtų galėjęs keliauti į Los Angeles Clippers ekipą. Kai kurie iš tų pasirašymų nelabai pasisekė. Tačiau nieko jie nelėmė. Kai kurie iš jų ne, bet Dante DiVincenzo, pavyzdžiui, tikrai matome, kad yra svarbus žaidėjas. Taip pat komandos, kurios yra peržengusios tą antrąją ribą, griežtesnę, negalės pasirašyti sutarčių su žaidėjais buyout market'e. Tai mes žinome tas, kur vat, nu, Russell Westbrook'as yra pasirašytas Clippers'u, ar ne? Taip. Dar būna visą laiką tos ring chaseriai susiranda na, veteranai, visai neblogus veteranus pasirašo komandos, kurios pretenduoja čempionų titulą, po to, kai jų kontraktus išperka kitos komandos ir jie tada ten yra pusiau svegintai. Tai dabar jos negalėtų tą daryti. Taip pat tos komandos mainuose, pavyzdžiui, kurios pasiekė tą dar vieną ribą, aš jau gal nustosiu ir to, tik nesuprantu, kad apie tą ribą kalbu, bet suprantu, kad gali šiek tiek painu. Negali mainuose išsiųsti pinigų. Iki šiol NBA lygoje, kad sulyginti tarp mainuose, kiek pinigų tu išsiunti ir kiek pinigų gauni, tai turi būti sulygina, jie galėdavo arba kad duoti daugiau na, naudos, kur tu mainai kažkokį žaidėją ar kažką gauni, iki 6 milijonų JAV dolerių galėdavo išsiųsti komandos. Dabar tos, kurios yra peržengusios tam tikras ribas, šito negalės daryti, daugiau, kada ilgiau negalės mainyti pirmo raundo šaukimų ir panašiai. Tai keletas dalykų ir dar dėl to, su kuo kiek gali procentaliai kepo atiduoti priimdami žaidėjus pas save, irgi bus taisyklių. Dabar įdėti vėlgi į kontekstą, jeigu šitos taisyklės būtų galiojusios jau kurį laiką, tai Jamesas Harinas nebūtų galėjęs būti Brooklyn Nets ekipoje, Kevinas Durantas nebūtų galėjęs pakliūti į Phoenix Suns, Steve'as Ballmeris nebūtų galėjęs pasirašyti, be abejo, savininkas Los Angeles Clippers, pasirašyti Normano Pavlo ir Roberto Covingtono. Tai matome, kad nu, yra tikrai keičia ir keis taip, kaip yra atliekami mainai, galimybės komandų ir panašiai. Dar vienas dalykas, kurį norėčiau paminėti, aiškiai nėra įvardinta, bet yra kalbama, kad pretenduotų į individualius apdovanojimus, NBA žaidėjai turės sužaisti 65 rungtynes. Bet ką išgirdau, tai nebus va, taip va, paprastai, na,
nesužaidė 65, tai tada tu nepretenduoji jokius titlus. Ten žiūrės, dėl ko tu nesužaidėjai. Ar ten buvo, pavyzdžiui, load managementas, ar tu nykstelėjai čiurną realiai. Nebus taip, kad na, bus nubaustas žaidėjas, kuris ten iš esmės žaidžia, nu gal įspūdingą sezoną, bet nykstelėjo čiurną ir dėl to jisai dabar nesužaidė kažkiek rungtynių, kurių trūkstų. Tai vat šitas įdomus dalykas. Apie šitą irgi Draymondas Greenas turėjo savo nuomonę, kad čia visi dabar džiaugiatės, bet ne taip džiaugsitės, kai visos NBA komandos bus visokie bomžai kviečiami ir panašiai, bet man atrodo, Draymondas irgi tada buvo praleidęs pro akis. Lygos insideriai, sakau, sakė, kad bus žiūrima, dėl ko yra praleistos tos rungtynės. Tai žodžiu, kad nebūtų load managemento tiesiog per daug, bet jeigu traumelė, tai dar tikrai galėsi būti išrinktas į visos NBA komandą ir panašiai. Čia tiesa yra. Gali būti, kad kažkas keisis, yra spekulacijos, realiai oficialiai dokumentas dar nėra nei išleistas, nei pasirašytas, viešai nėra prieinamas, jisai buvo kažkiek nutekintas ir taip toliau panašiai. Taip pat žinome, kad bus vidurio sezono turnyras, koks ir kaip jisai atrodys, nėra aišku, kad už pergalės jame bus gaunami piniginiai prizai. Aš kaip suprantu, kiekvienam nugalėjus komandos žaidėjai po pusę milijono dolerių kažkas toks. Toks ir, net aš to nepraleidžiu. Tai nėra dideli pinigai lygų žvaigždėms. Visgi neišsprendžia to klausimo, kur sakėm, kad jeigu būtų kaip, kad turėtų dėl ko žaisti. Kaip sakoma, kad tos rungtynės jie žais kaip ir turnyro principu dėl tam tikro trofėjos, bet iš esmės tos rungtynės įsiskaičiuos ir į reguliarųjį sezoną kaip tarpusavio rungtynės, tai čia toks gal labiau paįvairinimu ir papildomos intrigos sukūrimui dalykas. Aš nemanau, kad į tą trofėjų kažkas žiūrės labai rimtai. Ir finalinės dar ten žais kažkokias atskiras. Jo, bus, kad aš tiesiog nemanau, kad nu, 10 metų perspektyvoje, kai kažkas ten vertins, kaip dabar yra populiaru, žaidėjo legacy, labai rimtai žiūrės į tai, kad jis laimėjo 5 vidurio sezono turnyro titulus. Bet lyga NBA yra drąsi lyga, kuri pastoji bando įvairias naujoves ir tarkim, kaip jie stipriai pataikė su play-in turnyru. Dabar ieško galimybių kaip ir patį reguliarųjį sezoną dar labiau pagyvint, nes nu, ta reguliarųjį sezono monotonija jau ne vienerius metus kelia tam tikrą susirūpinimą krentančiais tavo reitingais, mažėjančiam pajamom, mažėjančiais kai kurių arenų lankomumais, nesakau, kad visų, bet tikrai yra skaičiai, kad kai kuriuose arenose labai prastai parsiduoda bilietai. Tai sveikinu dėl bandymo būti novatoriais ir nu, sakė, NBA Amerikoje turbūt ir garsėja kaip ta lyga, kuri pirma sugalvoja kažką labai drąsaus ir pirma nusprendžia ieškoti naujovių, nes nu, Amerikos sporte labai daug yra tokių nusisenėjusių dalykų, kurie nuo seno yra ir taip pat ir turi būti ir niekas nesikeičia. Tai kiek žinau, nei NHL'as, nei NFL'as, nei MLB negarsėja labai drastiškai sprendimais, o vat būtent NBA, nuo tada, kai atėjo Davidas Sternas ir paskui, kai jau perėmė lygą Adamas Silveris, yra va ta lyga, kuri nebijo eksperimentų. Jo, tokia gal savaitės apžvalgėlė, judėkime jau toliau į mūsų rubriką ant suolo. Aš turiu porą sodinamųjų ir vieną pakeliamąjį. Pradėsiu nuo pirmojo sodinamojo, Draymondą Greeną. Noriu pasodinti, Draymondas Greenas šią savaitę buvo su paklaustas apie, na, jisai gauna šiokios tokios kritikos, kad amžinai lenda LeBronui Jamesui iššikta. Prieš tai nekentęs dabar, jie čia, kadangi vienoje agentūroje, tai draugeliai, LeBronas Jamesas nuostabiausias ir panašiai. Ir jo paklausė apie šitą, kad jisai yra kritikuojamas dėl tos meilės reiškiamos LeBronui Jamesui. Ir LeBronas Jamesas tai palygino su vergyje. Ir tai, kad bando, kaip sakant, juododį prieš juododį visą naciją nuteikti. Jisai palygino tai su vergyje, va šitą būtent kritiką. Kad vienas milijonierius, 10 milijonų turintis, lenda į šikną kitam milijardieriui, sako, tai yra kaip vergijos laikais buvo. Tai prisės, Draymondai. Toliau galiu pratęs daryti. Tės. Marką Cubaną, taip pat su Nonsolo, Markas Cubanas šią savaitę pareiškė, atsiprašau, truputį iš konteksto išėmiau, ten gal straipsnėje plačiau dėliojo, neužsiemiau, to straipsnio skaityti nenorėjau, bet jisai, citata tokia, kad jisai apkaltino Ricką Bransoną, Jaylino Bransono tėvą, dėl to, kad Mavericks nepavyko pasirašyti su Jaylino Bransono sutarties. Rašo, kad tiesiog visi reikalai pablogėjo, kai buvo įtraukti tėvai į visą pasirašymo procesą. Nu, tai
yra, taip žinome, tas istorijas, kad ten New York ir visa kita, bet nu, gal tiesiog gali pripažinti savo klaidas, Markai. Tu galėjai su juo pasirašyti žymiai anksčiau sutartį, prasitęsti anksčiau. Aišku, aš nesakau, kad čia reikia... Niekas nematė, kad Jalenas Brunsonas bus toks, koks jis yra šitame sezone. Nu, šiaip, tai gal kažkas ir matė, nereikia sakyti, niekas nematė, aš nemačiau, bet matėme, kad solidų žaidėjas ir dar šiek tiek anksčiau, tada aš suprantu, kad baimės buvo, kai jisai serijoje prieš Clippers, dar gal Burbulionį ar po pirmi metai po Burbulionės, prašiau šiek tiek atrodė ir dėl to ten buvo klausimų, ar čia verta jį prasitęsti dabar už šiek tiek pigiau, ar neverta, ir neprasitėsi, ir nu, akivaizdžios klaidos, kurių Dallas Mavericks kaip organizacija apstu. Paskutinius keletą metų ir Markui Cubanui ieškoti kaltų buvusio savo žaidėjo šeimoje, man atrodo, yra šiek tiek apgailėtina. Gal aš pasakysiu taip. Ir pakelsiu nuo suolo prieš leisdamas tau rytį. Pasigirdo pranešimai, kad Loris Markkaninas atliks privalomą karinę tarnybą šią vasarą. Naujosios NATO šalies, sveiki prisijungę, mylimą Suomiją, rinktinės narys, Lauri Markkanenas, 3 ar 4 mėnesius praleis Suomijos barakose ir mokinsis ginti savo tėvynę. Kas yra smagu girdėti ir sėkmės Lauriui. Ir... Negarantuočiau dėl tų 3-4 mėnesių. Gal biškai per daug. Gal kažką suderins. Nežinau, kaip visas procesas atrodys, bet galvoju, kad čia... Su pagarba Lauri Markkanenui, jis greičiausiai yra ir patriotas, ir visa kita, ir myli Suomiją, ir žaidžia už rinktinę. Tai jis pat pabrėžė, kad labai nori tą atlikti. Taip. Bet tai tik tai tiek, kad nu, sistema yra tokia, kad čia nėra, kad čia jo pasirinkimas. Taip, privaloma. Tarnautai yra privaloma. Yra įdomių šį pavyzdžių sporto pasaulio. Man atrodo, ir ant Antetokumpo broliam gal reikėjo ten prisistatyti porą dienų. Yra toks futbolininkas Son Heung-minas, kuris... turėjo kaip ir važiuoti kažkurio į Pietų Korėjos, nu ne kažkurio iš Korėjų senį, nu, Pietų Korėjos kariuomenėje atitarnauti kaip ir visi, bet ten yra tam tikrų išimčių, kad dideliais sportiniais pasiekimais išsiskiriantis atletai, kurie laimi tarptautinius medalius, gali išvengti ir tai atidėlioti karinę tarnybą. Ir Son Heung-minas važiavo į Azijos taurę, ne tik dėl titulo žaisti, bet esmė to turnyro buvo ta, jeigu Pietų Korėja laimi čempionatą, jisai gali atidėlioti savo karinę tarnybą, jeigu Pietų Korėja nelaimi čempionato, Son Heung-minas turės išvykti ir ten Tottenham'o klubui būtų reikėjo be jo kažkiek laiko išgyventi, bet istorija baigėsi tuo, kad tiesiog laimėjo Pietų Korėja. Jo, bet dėl Lauri Markkanen irgi mačiau tas naujienas, nu, sakyčiau labai viskas gražu. Jo. Turi ką ant suolo sudinti? Nelabai tiesiog. Gerai. Judame į... Ai, pakelt galėčiau. Nu, davai, kelt. Norėčiau pakelt nuo suolo. Norėčiau pakelt nuo suolo Luką Dončičių, nes... Kad žaidžia. Po pralaimėtų, dabar galvoju, kurių rungtynių... Bet, nu, žodžiu, po eilinio dalos... Turbūt Atlantai kaip pralaimėjo. Su tuo epizodu pratesime, kur... Trejanga bėgo užspaus Kairį, bandė atimti šio kamuolį ir teisėjas užlipė pražangą, pratesimas ir Atlanta laimėjo. Ir vat po tų rungtynių būtent NBA insideriai paleido anti, kad Luka Dončičius jau nusims nuo rungtynių, greičiausiai to pačiu nusims ir Kairį Irvingas ir Dallasas jau likusi laiką tenkins kažkaip, kad išsaugotų savo pirmo rato. Jie turi top 10 apsaugotų, jiems reikia bent 10. Kad išsaugotų tą šaukimą. Kitaip New York'ui keliauja. Bet Luka Dončičių pakeliu nuo suolo dėl to, kad jis pats atėjo ir pasakė, kad kol yra vilčių būti play-in'e, pratęs sezoną, tol aš žaisiu. Ir jisai žaidžia ir aišku, jiems labai nedėkinga situacija, nes šiąnakt laimėjo Thunderiai, prieš kurios jie neturi head-to-head pranašumo ir dabar jau visiškai miglotos yra galimybės išeiti į play-iną, net jeigu ir laimė abilikusios savo rungtynės, greičiausiai neišeitų, bet pagarba Dončičių, kad kol yra dėl ko žaisti, jisai žais. Ok, keletas žiūrovų klausimų. Domantas mūsų klausia, kokie yra labiausiai pasiteisinę ir nepasiteisinę mainai šį sezoną, tai man įdomu tik tais, labiau nepasiteisinęs yra Rudy Goberas į Minnesota ar Kyrie Irvingas į Dallas Mavericks. Nes čia, man atrodo, aiškus favoritai. Tarp pasiteisinusių, manau, kad vat, ten, koks Donovanas Mitchellas, Lauri Markkanenas, šitas svičas iš viso abiejom komandom buvo labai sėkmingas. Tai žinai, Chris'o Wood'o mainai irgi iš esmės nepasiteisinęs. Nu tai, bet skaudulys didesnis. Aš labiau, vis tik kol kas,
labiau sakyčiau, kad nepasteisino Rudy Gobero mainai. Kodėl? Todėl, kad Minnesota Timberwolves pasiėmė Rudy Goberą su ilgalaikiu kontraktu. Dallaso Mavericks... Ir atidavė be gal šaukimų. Taip, daug atidavė. Dallaso Mavericks vis dar gali užglaistyti situaciją Kyrie Irvingui išeinant į laisvą agentų rinką. Ir dabar netgi buvo tokių pranešimų, kad pats Kyrie nori prasitestuoti. Taip. Pasižiūrėti, kas ką siūlys, kokie bus variantai. Nebūtinai iš čia įsipareigoja dabar su Dallaso Mavericks kažkokiem ilgalaikiam projektam. Tai jeigu Dallasas neprasitėsia su Kyrie Irvingu, jie dar iš tų mainų išeina, sakykim, taip, atidavę kažką, bet atsilaisvinę pinigų ir su perspektyvomis vėl aplipdyti Luka Dončičių gerais gynybiniais žaidėjais ir tritaškių specialistais. Tai pagal visą tai, aš sakyčiau, vis dėlto Rudy Gobero mainai yra labiausiai nepasteisinę ir tai yra galvos skausmas Minnesota ir situacija, iš kurios jie nelabai turi kaip išėjai dabar. Tu turi vis tiek laikytą Gobero ir Karlo Anthony Townso projektą, turi Anthony Edwardsą šalia to ir sezonas labai nuvilintis rezultatų prasme, tai manau, kad tai yra labiausiai nuvylę mainai. O labiausiai pasiteisinę, tai nu, tie Cleveland'o Jutos abi komandos. Cleveland'o Jutos mainai, Lakerių sezono metu padaryti mainai. Vidurį kaip Lakeriai išėjo nu, iš Westbrook'o situacijos. Ir, nu, sunku dabar vertinti Kevinas Durantas, aišku, atėjo. Nu, čia labiausiai lygą pakeitė mainai, jo, ar jie pasiteisino, matysim, parodys play-offai, bet tai tikrai yra labiausiai lygą pakeitė mainai. Dėl šito aš sutinku. Taip pat, Šaltenis mūsų klausia, ar Domantas Sabonis laimėtų Eurolygos MVP? Labai nuo daug ko priklauso. Labiausiai nuo to, kokiai komandai žaistų Domantas Sabonis. Šiaip, Domantas Sabonis... Kol kas neparodė, jis yra žvaigždė. Mes suprantam, jis yra neįlinio, išskirtinio talento žaidėjas. Man labai patinka viskas, ką jis daro. Bet nėra taip, kad jeigu Domantą Sabonį dabar pastatytum į Villarbano Asvel patampa kažkokiais tai dideliais Eurolygos monstrais. Tai jeigu jisai žaistų Barsui, turėjo Olympiakos, jo, jis galėtų sužaisti MVP sezoną, aš tuo tikrai nebejoju. Bet jeigu tu jį įdėtum į labai vidutinišką Eurolygos komandą, jisai aišku sustiprina. Nėra jokių klausimų dėl to, kad jisai turi neblogą statistiką, kad jisai tampa vienu iš elitinių centrų Eurolygoje, bet ar jisai turi kažkokią MVP kampaniją, tai greičiausiai, kad ne. Gal net ir tos komandos play-offus neišvestų vienas pats, be kažkokios labai geros pagalbos. Reikia suprasti, kad tai yra priekinės linijos žaidėjas. Mes matom tuos jo FIBA turnyrus, kokių ten vargų būna. Iš dalies tai yra susiję su tuo žaidimu dviem dideliais. Manau, kad klubas, kuris komplektuotųsi komandą Domantą Sabonį, įsistatytų kaip aišku pagrindinį savo penktą numerį ir ketvirtoj pozicijoje ieškotų tiesiog žmogaus, kuris gali pastovėti prie tritaškio linijos ir laisvas įmest. Tai nebūtų, kad Valančiūnas su Saboniu žaidžia vienoj komandoj. Bet tam tikros FIBA taisyklės, aš manau, tokiam krepšiui kaip Sabonis šiek tiek trukdo. Jos trukdo ir Janiui Antetokounmpo čia. Siaurumas vien jau aikštelės. Tai siaurumas čia pirmas dalykas. Antras dalykas yra visi niuansai su gynyba, 3 sekundžių gynybo neegzistavimu, su visai kita apskritai taktika gynyboje, pagalbomis. Sabonis gi nėra killeris ten metant iš distancijos, tai visos komandos prieš jį gintųsi taip, kad susiaurint baudos aikštelę, priboti jo galimybės, arčiau krepšio rinkti taškus. Taip jisai geras pasuotojas, bet jis nebūtų ten gal su super talentingais komandos draugais, ten, sakau, Villarbano svelė, kad kiekvienas jo pasas būtų asistas. Nu ir sunku jam būtų MVP pasiimti. Ok, tiek gal ir užteks. Tik tiek klausimų. Kukai. Turime daug, galiu dar. Aš... Jeigu turi dar. Turiu dar. Dar vienas yra su... Nu, gerai. Skubi? Ne. Su Domantu Saboniu susijusi dar vieną turim. Kas dabar būtų naudingiau, Kings, Domantas Sabonis ar pikinis DeMarcus'as Cousins'as? Tai, nu, aš galvoju... Geras visai klausimas. Aš galvoju, bet, nu, žmonės labai sieja su, nežinau, su kažkokiu psichiškumu DeMarcus'o Cousins'o galbūt, ar panašiai, ar tau žaikštelės ribų, bet, nu... Nu, pamanykime atsiribuot nuo to. Jo, tai nuo to atsiribojus, nu, man, tarpsime, tai yra žaidėjas du kartus rinktas į geriausio viso NBA komandų antrą komandą, ar ne? Yra metų 27.12 atkovotų kamuolių 5 rezultatyvus perdavimai. Jis nedemonstravo labai laiminčio žaidimo, bet išskyrus tiksliau Pelicans
kartu su Anthony Davisu, prieš nusitraukiant Achillą, jie buvo jau ten. Epizodas karjeroje. Jo, ir lūžis, kuris ir lygtais laiminėt pradeda, ir atrodo puikiai. Gynyboje abu neblizga, bet DeMarcus Cousinsas buvo ir dar tą paskutinį sezoną po 2-3 taškus įmesdavo 35% taiklumų. Aš nesakysiu, kad Domantas Sabonis yra geresnis krepšininkas už DeMarcus Cousinsą. Nu, čia mes lyginam abiejų žaidėjų geriausias versijas. Ja. Aš nesakysiu, kad jis yra geresnis krepšininkas už Cousinsą, bet šitoje Kingsų sistemoje, ar jeigu taip, mes vietoj Sabonio įdėti Cousinsą, ar pagerėtų šitą komandą ir jos rezultatai ir galimybės, ir žaidimas, nebūtinai. DeMarcus Cousinsas visas tas prieš trauminis. Tai yra galbūt Joelis Embiidas prieš Joelį Embiidą, pagal įgūdžius. Jo, su geresniu, perdavinėjo daug kamalį puikiai, DeMarcus. Aišku, jis daug nėra taip, kad Embiidas labai blogai perdavinėjo. Galbūt Cousinsas daugiau tokių funkcijų tiesiog turėdavo savo komandai, bet kuo man jie panašus, tai yra didelis stiprus kūnas, žaidėjas, kuris gali dominuoti arčiau krepšio, žaidėjas, kuris lygiai taip pat gali atšokinėti prie tritaškio į mes metimus, turi gerą tą touch vidutiniam nuotoliu ir visa kita. Ir būtų labai įdomu, jeigu Cousinsas nebūtų turėjęs traumų ir sužaidęs visiškai pilną karjerą, jis stovėtų lentynoje netoli Jokičiaus ir Embiido. 32 metų tik tais vaikinas. Bet dabar, aš vis tiek, jeigu man būčiau Maikas Braunas ir hipotetinėme pasaulyje rinkčiausi, tai toliau tešiau su Domantu Saboniu. Neaišku, žinai, kaip prie Cousinso jausiusi kiti Kings krepšininkai. Neaišku, kaip komandos draugams susueitų tą chemiją, nes dabar pas jūs viskas taip puikiai susuėjo. Tas tiesa. Ne faktas, kad labai tiesa. Ten sutartų gerai ten su Foxu ir nu, visais kinkanais. Bet dėl to mes sakėm, kad atmetam, kas jo, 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 jo. Nu, čia aš jau gal nuėjau į tą pusę, nuo kurios bandėm atsiriboti. Šiaip iš principo sakyčiau taip. DeMarcus Cousinsas yra labiau dominuojantis žaidėjas už Domantą Sabonį, bet šitam kontekste aš vis tiek rinkčiaus lietuvį. Neturiu net ko pridurti. Paskutinis klausimas, Paulius, klausia NBA Plinter, hipotetiškai, jei JAV galėtų turėti ne vieną krepšinio rungtynę, o kelias, ir visi žaidėjai norėtų ją atstovauti. Ar ant podimo, čia jau aš pradėsiu, nežinau, olimpinėse tarkime, ar mes matytume tiesiog tris JAV rinktynės aukso, sidabro ir bronzo? Šiais laikais už tris aš jau nestatyčiau, bet už dvi dar būčiau pasirengęs ginčytis, kad auksą ir sidabrą vieną prieš kitą galėtų pasimt. Nu, žinai, daug dalykų ten susideda į tą rinktinių krepšinį. JAF rinktinė turi ne tik, kad geri žaidėjai susirinkti, turi būti jų nusiteikimas tinkamas, kad turi pasiruošti, turi gerbti varžovą, žaisti rimtai, tada jie laimi auksą. Tarkim, olimpinės jiems svarbu, jie laimi, bet ten dabar karodo ir paskutinis pasaulio čempionatas ir gal šiame pasaulio čempionate matysime, gal irgi pusė velnio žaidėjus, bet jie nebūtinai labai, labai rimtai bus tam turnyrui nusiteikę ir gali iškristi ketvirtfinalį. Bet jo, A komanda ir B komandos vis dar būtų labai galingos, bet pasaulis yra taip stipriai krepšinėje patobulėjęs, kad čia nebe 95-6 metai. Jo, galvoju iki kada mes būtume sakę, kad trys, nu jeigu jo, dar. Nu žinai, dabar jeigu JAV surinka, tarkim, savo geriausią rinktinę, ir tai geriausia nebūtinai yra 12 geriausių žaidėjų, bet tuo pačiu geriausi fitai. Jo. Viskas tinka, labiausiai kas tinka FIBOS krepšiniui, kokių variantų treneris pasirenka. Ir mąstom apie tai, kad jie eina į vienas rungtynės prieš prancūzus, tarkim, ir prancūzai įtikina Joel Embiidą žaisti už Prancūziją. Ir ar mes būtume apakę nuo to fakto, kad prancūzai vienose rungtynėse laimėjo? Koks ten yra, jeigu apstatėjai dar besiginančiais atletiškais, iš tritaškio pataikančiais aplink Joel Embiidą, o jie turi ir 2000-aisiais mes vis dar galvojom, kad įveikti JAF rinktinę stambiame turnyre vis dar yra kažkas neįmanoma. Ja, stabuklas. Mitai tie pradėjo griūt, ilgainiui buvo Redeem Team, kurios tikrai nebuvo beveik įmanoma nugalėti, nors Ispanijos stumė iki visiškų ten absoliučių limitų. Bet jie vis dar turbūt gali surinkti dvi labai geras rinktinės ir trečią gerą rinktinę galėtų susirinkti. Ir trečią, kuri galėtų laimėti bronzą, bet nebūtinai reikėtų, tikrai laimėtų. Reikėtų gerai pasiruošti, gerai žaisti, truputį gal ir sėkmės ir kažką. Tai, žinai, jeigu visiškai teoriškai, tai JAV galėtų iš Eurolygo žaidžiančių amerikiečius gerą rinktinę. Taip. Tik tai ta rinktinė gal nebūtinai žaistų gerą krepšinį, bet kas Eurolygą dominuoja? Amerikiečiai. Tai iš jų tu gali padaryti komandą, kuri būtų nebloga. Bet, žinai,
ne pavardės laimi tuose turnyruose. Nebūtinai laimi pavardės. Puikus atsakymas, ryti. Ačiū. Nepamirškite gerti švitro nealkoholinio alaus. Sporto laisvalaikio prekės sil.lt su kodu 3GUS15. Ir kentiment.lt irgi su kodu 3GUS15. Ir gražių švenčių. Gražių švenčių. Ate. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletį. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.